iš debilų gyvenimo. Norit tikėkit, norit ne, bet vieną kartą važiuodamas pamačiau lapę. Prie kelio stovėjo. Man buvo kaip tik paskambinę, kad močiutė numirė mano ir aš pamačiau tą lapę su močiutės veidu. Ir grįžau namo, tokia visa laiminga mama sako, o labas, sakau, nu mama, žinok, mačiau močiutę panašiai lapę. Ir mano mama sako, prieš kelias minutės močiutė mirė. Nu va, toks sutapimas. Tai tokių istorijų šiandieną nebus. Sveiki visi. Keista sveikintis man vienam pačiam su jumis, kai šalia manęs nėra mano kolegų, bet šitas formatas yra specialus. Specialiai sukurtas tam, kad, na, žinot, paimam, suskaitom ir išsiskirstom, kaip aš sakau. Šitą dalyką mes sugalvojame paskatinti jūsų, tiksliau, ėmėmės paskatinti jūsų, nes buvo labai daug prašymų, kad nespėjome perskaityti visų siaubo istorijų, kai buvom Belvederio dvare ir žmonės sako, mes norim jie žinoti, sudėkite kur nors į Reddit ir panašiai, bet mes paėmėm ir padarysim dar kitaip. Aš tuos laiškus geriausius iš neperskaitytų perskaitysiu šitame specialiame formate, šitoje specialioje laidoje. Tai ačiū mūsų bičiuliams, kurie yra šiandieną su mumis ir kurie parėmė šitą laidą. Tai draugaukite, mylėkite ir jūs juos. Tai yra neatsiejami mūsų turinio draugai, arba tiksliau užkandžiai yra neatsiejami mūsų turinio draugai, nes žmonės žiūrėdami negyvo eterio turinį, jis yra labai ilgas, dažniausiai apie 3 valandas, kartais šiek tiek trumpesnis, bet per tiek laiko žmonės mėgsta daug valgyti, nes aišku, išalkstam, prasisuka visas tas ratas. Mūsų bičiuliai riešutai iš, tai pasakysiu, jie yra iš riešutukas.lt. Mes jas esame jau reklamavę ne vieną kartą, apie juos daug gražių dalykų apkalbėję, elegantišką pakuotę, su ją galima keliauti ir į svečius, užvarai į parduotuvę, jeigu nieko neturi pasiėmęs, bam, reštuką, nusineši, čiaukšt, padedi, puota vyksta. Yra įvairiausių skonių, prieskoniai iš viso pasaulio, mano rankose dabar yra chili onion almonds, čia yra roasted garlic. Čia mes turime Turkmenistano česnakas ir pistacijas. Šitie yra, žinai, tokie biški džeimsiniai blantiniai su kanapių sėklom ir pomidorais. Ir turim smoked sweet paprika garlic. Žodžiu, patys geriausi skoniai. Aš jų net nepradėsiu valgyti, ne dėl to, kad negaliu, tiksliau dėl to, kad negaliu iš tikrųjų jų valgyti, nes netrukus pradėsiu skaityti laiškus, tai nenoriu, kad būtų diskomfortas jums ir man pačiam, bet jums labai rekomenduoju šituos užkandžius, nes jie nėra su įvairiausiais pridėtiniais negerais elementais, jie yra pagaminti taip, kad būtų kaip įmanoma sveikesni ir nekenktų mūsų sveikatai ir neprarastų skonio savybių. Juos galima rasti riešutukas.lt, užsisakyti, atsisiųsti visą dėžę ir tiesiog turėti visą laiką tokį gerą, sveiką užkandį prie alaus, nealkoholinio, prie vandens, prie draugystės, prie podcasto arba prie siaubo istorijų. Tai ačiū mūsų bičiuliams, kad jie yra. Nueikit jų puslapį, užsiprekinkit rieštų, nes iš tikrųjų šitie žiauriai, žiauriai cool rieštai. Ok, o aš dabar noriu, mes paliksim tuos rieštus čia, kad jūs matytumėt, ant kiek jie krūti yra visada. Ir jeigu bus dvasių šitame kambaryje šiandieną, kai mes filmuojame,
tai tikrai bent vienas pakelis turėtų ar sujudėti, ar, ar, ar nukristi. Rokelis čia bandė šniūrą prisitaisyti, kad galėtų, kaip praėjusiam skirkestę, padaryti kokią nors tai nesąmonę, kad kažkas nutiktų. Tai pažiūrėsim, čia bus puikus indikatorius. Siaubo istorijos. Šiandien, nežinau, kiek jų yra, sužymėtos žvaigždutėm, vakar pats dar sėdėjau ilgai, skaičiau ir šiandieną papasakosiu jums, perskaitysiu jas jums. Laiškų yra tikrai labai daug, turim 153, aišku, visų neskaitysim, bet pradėkim gal nuo paties pirmojo, įsitaisykit patogiai, jeigu esat kur nors ne, specialiai išvažiavę pasiklausyti antro edito šitų siaubo istorijų, tai įsitaisykit kuo nejaukiau, kad jums būtų kuo baisiau, o aš pasistengsiu viską perteikti ir papasakot jums. Tai gero laiko ir važiuojam. Trumpas paranormal vadinasi laiškas. Kai man buvo 5 metai, toks mistinis amžius, kai man buvo 5 metai, atostogavom su šeima kaime pas močiutę. Gana tokį sodybą. Vienkiemis, taip vadinamas. Žaidžiau lauke, už namo, ir atėjo vyras. Paprašė pakviesti tėvus. Pasakiau jam, kad tėvai čia ir turime apeiti namą. Kartu su juo nuėjome prie įėjimo, jis visada buvo už manęs. Kai pašaukiau mamą, ji už manęs nieko nematė. Aš atsisukusi irgi to vyro nebemačiau. Mano močiutė iki dabar pasakoja, kad kareiviai vis užklysta į sodybą vandens ar maisto. Ir juos močiutė mano mato dažnai, todėl palieka vandens lauke. Tą kartą mačiau ir aš. Neišsigandau. Bet dabar esu suaugusi, paveldėjau tą sodybą ir niekada neturėjau daugiau tokių patirčių. Bet išvažiuojant, visada palieku ąsotį su vandeniu lauke. Tai man labai įsiminė. Dabar man 30 metų, o pamiršti negaliu, nes tai atrodė so real. Važiuojam toliau. Sveiki. Su drauge esame jūsų podcasto fanai nuo pat pradžių, tad vakare po ilgos dienos įsijungiame jūsų Halloween specialą iš dvaro sužiūrėti. Ir tik pradėjus žiūrėti, tuo pačiu metu, and I shit you not, kaip ir jums krito žvakės iš žvakidės. Pas mus kitame kambaryje taip pat pasigirdo keistas, gana garsus triukšmas. Nežinau kokiu būdu, bet nuo palangės nusprendė nulipti vienas iš augalų vazonų. Sakau nulipti, nes jis kaip stovėjo ant palangės, taip pat atsidūrė stovintis ant grindų. Nesudužo nieko. Paprastai kaltintume katinus, bet tuo metu jie tikrai buvo viename kambaryje su mumis. Taip kaip ir nežinia, kas ten buvo. Nu super, baisi istorija, bet trumpam kažkoks keistas jausmas buvo apėmęs. Geras. Pats tas povėlinių baisi istorija su paaiškinimu. Čia darėte epizodą apie baisias istorijas, tai manau būtų įdomu, kaip tokios baisios istorijos, kaip tokios baisios istorijos atsiranda. Tai va, baisi istorija. O po jos visas mokslinis istorijos paaiškinimas. Trust me, I'm an engineer. Istorija. Kai buvau mažas, gyvename miesto pakraštyje prie pat bažnyčios ir kapinių. Turėjau draugų. Vieni gyveno prie pat, kiti gyveno kitoje kapinių pusėje. Tai dažnai, kai eidavom vieni pas kitus, eidavome per tas kapines. Kapinės buvo nemažos, 500 kapų. Ten įdomi situacija buvo, nes anksčiau ten buvo pelkė, bet ją nusausino ir padarė kapinės. Tai va vieną pavasario dieną, užsibuvau pas draugus ilgai, jau sutemo ir kaip visada grįžau namo per kapinės. Ryškiai švietė mėnulis, buvo gan ramu, bet kartais praputė vėjo gūsiai. Aišku, kapinėse ramu, eini savo ramiai ir atrodo bėdų nematai, a ne? Deja, praėjau seną medį, kuris metė didelį šešėlį ir jaučiu galvą maudžia ir lyg kažkas už nugaros. Atsisuku, kaip ir nieko nėra, bet iš lėto į tą patį medžio metamą šešėlį žmogaus formos siluetas iš lėto įskrenda. Aha, matau, kaip į
tą medžio. Metama šešėlį žmogaus formos siluetas iš lėto įskrenda. Švytinti formą ir link manęs juda. Ir toks garsas. Kaip kaukimas. Savaime aišku, parbėgau namo ir pakeliui net batus pamečiau. Kitą dieną reikėjo su mama eiti ieškoti, kur batus pamečiau, nes batai buvo nauji, o mes nebuvom labai turtingi. Dabar mokslinis paaiškinimas. Ten kapinėse buvo įdomiai sumontuotas antkapis. Jame buvo ilga skylė ir jeigu vėjas per tą skylę tiesiai pūtė, tai girdėjosi kaukimo garsas. Ne mane viena tas kaukimas išgazdino per ilgus metus. Tai dabar jau to antkapio nebėra. Savaime aišku, kodėl. O dėl to šviečiančios žmogaus formos, kai žmogus juda, tai jis iš paskos paskui save, kai jis juda, tai jis iš paskos save traukia orą ir traukiamas oras formuojasi pagal to pačio žmogaus formą. Kadangi ten buvo pelkinga žemė, todėl ten labai greitai buvo palaidoti lavonai. Visą žiemą akivaizdžiai kažkas buvo, o pavasarį nutirpus sniegui visos puvimo dujos iškilo į viršų. Tos dujos tamsoje šviečia, bet mėnulio šviesoje nesimatys, nes švieti per daug blankiai. Matysis tik šešėlyje, pavyzdžiui, medžio šešėlyje. Gavosi taip, kad tikriausiai praėjau ganėtinai neseną kapą, virš kurio buvo prisikaupusių puvimo dujų debesis, kurias paskui save traukiau, o galvą skaudėjo, nes tokios dujos nėra tinkamos kvėpuoti. Tai va, tiesiog toks nelaimingas sutapimas ir du pamesti batai. Eilinis žmogus galvotų, kad kapinės apsėstots, bet viskam yra mokslinis paaiškinimas. Nu, nežinau, man čia baisiau negu iš tikrųjų kokios dvasios lavono dujos šviečiančios iš nugaros rimtas dalykas. Neprižadėkit nieko mirštantiems. Sveiki, žinau, kad po laiko rašau, bet pažiūrėsiu su Helovino podcastą, pagalvojau, gal ir man reikia pasidalinti savo istoriją. Gal panaudosit kur dvasiom, sielom ir kitom parafigniom netikiu, nes tiksliukas pagal profesiją aš. Ir tikiu tik faktais. Na, bet faktai šiuo atveju prieštarauja mano įsitikinimam. Taigi trumpa įžanga. Turėjau žiauriai kietą senelį, kuris visada prie bajeriuko ir visada pasiruošęs pasipizdavot. Bet gyvenimas yra gyvenimas ir jis markiai susirgo. Vieną dieną jis prie visų šeimos narių man pasakė. Dabar klausyk manęs. Man nepavyko tapti mokslininku, bet tu dabar to paties sieki. Taigi, jeigu tau nepavyks to pasiekti, aš tau vaidensiuos ir negalvok nusiplauti, nes aš tave stebėsiu. Pasijuokiam kaip iš eilinio senelio bairio visi ir aš juokais jam pažadėjau, kad gausiu daktaro laipsnį. Po kelių dienų jis mirė. Eidinėjo paskutiniai bakalauro metai ir kaip pridara jaunam žmogui pradėjau svarstyti, ką po bakalauro ir ar tikrai aš taip labai noriu toliau tuos mokslus graužti. Na ir prasidėjo smagumai. Vieną vakarą grįžau po darbo namo. Gyvenu vienas. Diena buvo šlikšti, sunki ir taip toliau, casual day in the office, sugalvojau prieš miegą ant atsipalaidavimo, reik susisukt tabakėlio, taip įvardinkim tai. Nuvariau miegot, bet smegenis neatsijungė ir pradėjau svarstyti, ką toliau su gyvenimu daryti. Taip bemastant pradėjau just, kad kambarį keistai šalta. Galvojau, gal netyčia užsukau radiatorių. Atsikėliau, patikrinau, nuatsuktas ir karštas, pamačiau, kad gal tabakėlis nuėdinėja ir užgliūčino, atsiguliau ir bandau užmigt. Staiga jaučiu keistą jausmą, lygas glostytų mano petį. Pasimuščiau ir nekreipdamas dėmesio bandau toliau užmigt. Tik staiga girdžiu šnabždėsi kambaryje, kuris po truputį stiprėja ir iškėja. Dabar jau girdžiu balsą, tai mano senelis, kartojantis mano vardą. Pašokau iš lovos išsigandęs, bet kambarys tuščias. Atsiguliau ir po truputį pradedu just, kaip kambarys šyla, užmigau. Sekančią dieną užsipuoliau draugelį, kad tabakėlį davė prastą, papasakojau, kas nutiko ir pasijuokėm su juo. Po kelių dienų sėdėjau namie ir baiginėjau rašyti savo bakalaurą. Nuvariau miegot ir jau nebeužmiginėjant vėl staiga atšalo ir girdžiu kažkas vaikšto po namus. Pirma mintis,
kažkas įsilaužė. Šokau iš lovos, rėkdamas išbėgau į koridorių, o ten tuščia. Nieko. Apėjau namus, viskas tvarkoje, duris užrakintos. Visą šitą įvykį nurašiau ant nuovargio. Po kelių savaičių nuvariau pas tėvus į kaimą padėt prie ūkio darbų. Vakare istorija kartojasi. Bandau užmigt, staiga atšalą, žingsnį į kambarį, aš pašoku, ten nieko. Šį įvykį nurašiau ant tėvo naminio viskio, matyt, dėl jo tiesiog prisiminimai praeitų naktų sustiprėjo. Grįžus į Vilnių, kelias naktis praleidau pas merginą, nes jis norėjo būti vienam namie. Peršiko biškelį. Jau vakaras, gulim, šnekamės apie viską ir apie nieką. Staiga mergina pabrėžia, kad labai smarkiai kambarys atvėsio. Naiviai tikiuosi, kad čia tiesiog namiokas jos, kad apkabinčiau ją. Staiga trenksmas iš virtuvės, jinai suklikė ir aš einu tikrint, kas čia ką tik buvo. Ateinu į virtuvę ir aišku, ten nieko nėra. Šiurpas nueina per kūną, mane sukausto ir girdžiu šnabždant mano vardą fuck, iš nugaros. Grįžau į lovą, apsimesdamas, kad nieko nebuvo ir visą naktį negalėjau užmigti. Nebeturiu jokio logiško paaiškinimo, kas čia įvyko. Tai kartuojasi dar kelias naktis. Šaltis, vaikščiojimas, šnabždėsiai, galvojau, gal reikia pas daktarus eit, nes nebejokinga darėsi. Ir viskas pasibaigė tą pačią dieną, kai pridaviau popierius stoti į magistrą. Įstojau ne iš baimės, o dėl to, kad apsisprendžiau, ko noriu iš gyvenimo. Bet dabar darosi įdomu, kas būtų buvę toliau, jeigu nebūčiau stojas. Tai va, tokia mano istorija, vyrai. Super podcastas, super slibinai, nesustokit. Bla, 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 bla. Ok, geras šitas buvo labai. Pranašingi sapnai vadinasi. Sveiki, pirmiausia, ačiū už gerą turinį, taip ir toliau. Na, o dabar papasakosiu savo istoriją. Pirmiausia, verta paminėti, kad nuo vaikystės atsimenu mamos žodžius. Niekada neik pas mirusį žmogų ar kartu su juo. Nežinau kodėl, bet būtent ši frazė yra įstrigus galvoje. Fuck you. Kai buvau maža, gyvenome kaime. Nedidelis kaimelis, visi vieni kitus pažįsta. Man buvo apie kažkur 5-6 metai. Prisimenu, kad kiekvieną vakarą pas mus ateidavo toks vyras apie 20-25 metus pažiūrėti televizoriaus. Kiek pamenu, jis buvo našlaitis ir gyveno pas tokią močiutę, kuri jam leisdavo pas ją gyventi už nudirbtus ūkio darbus. Taigi jis būdavo kaip šeimos draugas, ramus, nekeliantis problemų ir panašiai. Ateidavo vakarais po darbų, pažiūrėdavo viskokį filmą ir jis išeidavo namo. Vieną vasaros vakarą, kaip įprasta, atėjo tas vyras, pažiūrėjom televizorių, jis namo, o mes miegoti. Kitą dieną prabundu anksti ryte, guliu lovoje, nesikeliu. Girdžiu, kaip mama virtuvėje barškena lėkštes, puodus, iš kažkur grįžta tėtis. Pirmijo žodžiai mamai buvo, tu geriau atsisėsk dabar. Iškart supratau, kad kažkas negerai. Įsitempiau lovoj, nustojau kvepuot, kad tik geriau girdėčiau, ką jis pasakys mamai. O išgirsti žodžiai sukrėtė. Tas vyras, kuris vakar žiūrėjo televizorių kartu su mumis, miręs. Naktį jį partrenkė mašina, nuvažiavo ir paliko jį gulėti griuvį. Mums vaikams per daug nieks nieko neaiškino ir nepasakojo apie tą įvykį. Turiu daug atsiminimų iš savo vaikystės, bet būtent po šio žmogaus mirties niekaip negaliu atkurti, prisiminti, kas įvyko po to, tas laiko tarpas lyg išsitrynė, lyg jo nebuvo. Iš to laiko pamenu tik mamos pasakytą frazę, kurią minėjau laiško pradžioje, neik su mirusiu. Praėjo daug metų, išvažiavau mokytis į didmiestį. Vėliau emigravau į išsienį, kuriame gyvenu jau apie 10 metų. Mama gyveno tame pačiame kaimelį, palaikom ryšį, bendraujam. Net ir negyvendama ten ir grįžtant kas kelis ar daugiau metų, vis tiek žinau kaimo naujienas, paskalas ir panašiai. Nuo kaimo gyvenimo per daug nenutolau.
kad ir kaip toli būčiau. Kartą sapnavau sapną, kuriame matau savo mamą pravėrus langą ir šaukiančią kaimyniai, kuri ėjo keliu, užeiti pas ją kavos. Aš tame sapne lyg kalbėjau vore, mačiau, ką veikia, bet pati nieko negalėjau pakeisti ar pasakyti. Taigi žiūriu savo mamą ir bandau jai pasakyti, kad negalima kviesti mirusių žmonių pas save, nors ta kaimynė buvo gyva, sveika moteris. Mama nereaguoja į mane ir pradeda rėkti sapne, kad negalima taip, tu man pati sakei. Ta kaimynė priejo prie lango ir lyg mane matytų, lyg man sakytų, pasakė mamai, kad neturi laiko, pas vaikus tik užbėgs ir keliaus toliau. Prabudau iš pilta šalto prakaito, dar pagalvojau, kas per nesąmonę tas sapnas, kitą naktį vėl sapnuoju savo gimtąjį kaimą, tik šį kartą aš esu dalyvė, išeinu iš namų, einu link parduotuvės ir sutinku tą pačią kaimynę, ji manęs užklausė, kaip gyvenu, prasipersimetėm keliom frazėm ir išsiskirstėm, išeinu iš parduotuvės ir matau savo kaimynę gulenčią šalikeliai su didžiule juoda skylė pilve, ji gulėjo ramiai ir pakėlusi akis į mane pasakė, saugok save. Matai, aš atidaviau viską, ką galėjau, o jis man tai padarė. Atsikėliau šokę, uždusus lyg po maratono. Nuojauta nedavė ramybės, kad tikrai kažkas negerai. Ta naktį taip ir neužmigau. Laukiau, kada prašvis, kad galėčiau paskambinti mamai. Taip, mama, vos ne tą pačią sekundę atsiliepę, supratau, kad tikrai kažkas negerai. Mamos veidas buvo pavargęs ir liūdnas. Pasakė, kad paskambins vėliau. Aš nebegalėjau daugiau laukti, nes maniau, kad išprotėsiu. Liepiau paklausyti. Išpiškinau abu sapnuotus sapnus per vieną atsikvėpimą. Mačiau, kaip keitėsi mamos veidas besiklausant. Baigus pasakoti, paklausiau, kas pas juos ten atsitiko. O mama atsakė, kad aš jau viską žinau ir nėra čia ko pasakoti. Ta kaimynė, kurią sapnavau, nužudė jos pačios vyras. Subadė peiliu, beveik 40 dūrių ir visi pilvo ir krūtinės srityje. Todėl sapne mačiau ją su juoda skylė pilve ir jo žodžiai aš atidaviau viską, ką galėjau, o jis taip man padarė, buvo apie jos pačios vyrą. Ir todėl aš pirmajame sapne šaukiau mamai, kad negalima kviesti mirusiųjų, nes mano pasąmonė jau žinojo, kad ji mirs. Vau, aš buvau sukrėsta. O mama nei kiek nenustebo. Tada pradėjo pasakoti apie tą vyrą, kuris ateidavo žiūrėti TV. Pasakė, kad iki jo žūties, kokius 2 ar 3 mėnesius, aš visada prieš jam ateinant sakydavau, mamai jauti eglutę kvepia, tuoj ateis jis. Ir tai buvo keli kartai. Tai kartodavau kiekvieną vakarą prieš jam ateinant. Po mirties aš pradėjau lunatikuoti, vaikščioti, šaukti, verkti. Pirmus kartus tėvai sugebėjo nuraminti ir sugražinti atgal į lovą. Bet tai kartodavosi vis dažniau ir tie lunatikavimo priepuoliai pasireikšdavo vis stipresni. Vedė mane pas psichologus išsiaiškinti priežastis, bet taip nieko per daug ir neišsiaiškino. Buvo paskirti vaistai, kurie kartais mane užglušindavo, todėl iš to laikotarpio nelabai ką ir pamenu. Na, o legendinė mamos frazė įstrigo, nes ją mama kartodavo kaip malda prieš miegą, mat aš sakydavau, jog tas vyras mane kviečia ir aš einu pas jį. Tai štai tokia mano istorija apie sapnus. Norėčiau išgirsti jūsų nuomonę apie sapnus. Tratatra, tratata, tratata. Įdomiai. A ne, Rokai? Zaibi šita buvo. Ar tokį sausau? Sausau. Gerai. Helovino įvykis. Sveiki, noriu papasakoti savo spūkį istoriją. Žodžiu, gyvenu Kaune, naujame bute, apie 1.5 metų ir visada girdėjau visokius garsus. Bet kažkaip save baidžiau, bandžiau raminti, kad prisigalvoju, nes esu pratusi būti ir gyventi viena. Tai žodžiu, Helovino iš vakarėse atvažiavo pas mane draugė, pažiūrėjom mergų podcastą ir iš karto įsijungėm jūsų. Kaip ir visada, klausydamas istorijų, aptarėm ir savas, aš pasakojau apie savo artimojo mirtį,
kuri visai neseniai buvo. Pasakodama pajutau, kaip staiga pasidarė šalta ir per kūną pradėjo šiurpas bėgioti. Suprantama, kad pasakodama susijaudinau ir susigraudinau. Žodžiu, baigdama pasakoti savo istoriją, paminėjau jai, kad dar iki dabar kartais prašau to žmogaus duoti man ženklą, kad viskas gerai. Kaip ir viskas normaliai skamba, bet tada staiga dingo tiek telefono ryšys, tiek ryšys kompiuteryje. Susižvalgėme su drauge, pažiūrėjome į šalia stovinčią spintą, durelės buvo atsidariusios. Galiu prisiekti viskuo, kad prieš pradedant kalbėti ir žiūrėti jūsų podcastą, viską susitvarkėme, kad būtų jaukiau sėdėti. Taip, nes jeigu yra neuždarytos spintelės, tada bled žiauri nejaukų yra namuose. Būtent. Ir nežinau kaip, nesuprantu, ar čia buvo tik sutapimas, ar mūsų pasąmonė suveikė, bet kai pakalbėjome apie tai, bet buvo žiauriai nejauku ir toliau likti tame bute. Žodžiu, kažkas atsitiko. Žiauriai geras podcastas, taip ir toliau. Supratai, kas čia buvo, Rokai. Atsidarė spintą ir pizda žodžiu. Okay. Kažkaip vakar, kai skaičiau, man geriau viskas atrodė. Šita istorija ir juokinga, ir to pačiu graudė, ir baisi, bet negaliu jos nepaskaityti. Šią istoriją, manau, reikėtų skaityti Katleriai. Fuck you. Žodžiu, taigi, važiuoju aš savo ramiai su mašiniuku. Klevas 99 metų Ford Focus. Saulė už lango, oras pasaka, priekinis keleivių pusės langas pilnai atidarytas. Patikėkit, tokiam mašiniukui langą lengviau nuleisti, neįjungti oro kondicionierių. Artėjo link sankryžos, suksiu į dešinę, greitis mažėja, girdžiu bum, toks duslus garsas. Apsidairau, lyg būtų atsitrenkęs į mašiną kažkas, bet nieko nepastebėjau. Gūžtelėjau pečiais ir tiek. Muzika groja, nuotaika puiki, viskas praėjo, sustoju, nes užsidegė raudona, laukiu. Bet toks keistas jausmas lyg esu ne viena. Truputį pasuku galvą į dešinę ir periferinėje zonoje matau judesį. Palenkiu galvą žemyn ir matau, kaip ant rankinio purtosi ir kraujuoja balandis. Kūnas ant sėdynės krašto, kaklas ir galva, kaip nesistojantis bibys, užkritęs ant to rankinio, viskas nutaškyta krauju, o kūnas dar trūkčioja. Išpylė karštis, išmušė prakaitą, širdis lipa lauk, užsidegė žalia, aš tik davai gazo, už kelių šimtų metrų į kiukas parduotuvę, įvarau į aikštelę, gesinu mašiną ir žiūrėdama į tą balandį galvoju, ką daryti. O mintise skamba, bled, prie gero tai neprivas, eina nafiko, jei dabar mirs kas nors. Kur, bled, tą balandį dėt, jis nebejuda, myrė. Čiumpu piniginę, lėkiu į parduotuvę, pirkti maišo, kažkaip reikia lavonų atsikratyti. Bačko su rokštim, taigi neturiu. Kas belieka. Parduotuvė, aišku, eilės, belie kokios, man rankos dreba, keliai dreba, prasibraunu prie kasos, pasiemu maišiuką, duodu 1 eurą, ar tai 50 centų vyrui, kurio prekės kasininkė skanuoja ir tardama atsiprašau, aš labai skubu, prašau nusiskanuokit maišiuką savo, išlekiu pro duris atgal pas mirusi balandį, atsidarau dureles, žiūriu jį ir galvoju, kaip čia jis su tuo maišiuku ištraukt lauk. Įsikišu abi rankas į maišiuką, paimu dar šiltą kūną, įverčiu į maišą, išmetu į šiukšlinę, dregnom servetėlėm valau kraują, dezinfekuoju rankas ir rankinį, sėdu atgal už vairo ir tesiu kelionę. Galva pilna minčių, negalvojau, kad tokių čiūdų būna. Žinoma, šio nuotykių pasidalinau su draugiam ir artimaisiais. Gerai, pasijuokėm ir tiek žinių. Bet po kelių dienų skambina man mama ir sako, turiu blogų naujienų. O aš jau žinau, kad tikrai kažkas mirė, nes blet paukštis atsitrenkė. Taigi, mama kalba toliau ir girdžiu frazę. Senelio nebėra. Niekada netikėjau jokiais mirti lemiančiais ženklais, nes niekada tokių neturėjau, bet šis buvo aiškiau nei aiškus, tik nesitikėjau, kad taip greit. Žodžiu, žmonės galvoja ir tiki visgi tuo prietaru, kad jeigu atsitrenkia paukštis į stiklą arba į tave arba kažkur, tai vadinas arba tu mirsi, arba kažkas mirs iš tavo aplinkos. Tai pavasarį,
eikit būtinai visi lizdų greut, kad tik tai paukščius kiaušinius mėt išdaužyt, kad nebūtų paukščių, kad kuo mažiau žmonių mirtų. Skirma rašo. Sveiki. Pradėsiu nuo pradžių. Prieš 17 metų tėvai nusipirko sodybą, aš ten apie paukščius jokavau, jeigu ką. Prieš 17 metų tėvai nusipirko sodybą. Tada buvau dar vaikas, nusipirkė ją, persikraustėm ten gyventi. Bet ją pardavė mums su visais viduje esančiais daiktais. Sodyba atrodė kaip iš filmo. Apleista, vijokliais apaugusi, iki namo, stogo, viduje laiptai ir visi buvo mediniai, girgždantis. Pačioje palėpėje yra sandėliukas, jame turbūt laikė visokius niekučius. Tuo sandėliukų duris labai mažas, turėjau susikuprinti arba atsitupęs įeiti, kad tilpčiau. Ten radau seno vyro eskizus. Jų buvo nemažai ir tik to vieno vyro eskizai. Na, nieko čia baisaus. Mano miegamoji lova visada buvo šalia sienos, o už jos tiesiai laiptai į palėpę. Miegodavau su kelių metų jaunesniu broliu. Visada užmigdavau paskutinis. Visiems miegant pradėjau girdėti, kaip kažkas lipa laiptais žemyn, jie girgždėjo. Iš tėvų niekas negalėjo ten būti, nes jie turėtų pereiti mano kambarį, kad ten patektų. Išsigandęs buvau, kol užmigau. Ir taip girdėjau tuos žingsnius 10 kartų. Tėvams nieko nesakiau, turbūt manim vis tiek būtų nepatikėję. Kartais matydavau savo kambaryje siluetą, stovintį atsisukus į mane. Tada išsigandęs kviesdavau tėvus. Po kurio laiko bandau užmigti aš ir brolis. Kambaryje pasigirdo toks smarkus trenksmas, lyg 50 kg akmuo būtų įtėškęsis į mūsų kambario grindis. Greitai man išblaškė visus miegus, paklausiau brolio, ar girdėjo, jis atsakė, kad taip, tada labai išsigandom, tėvai turbūt nieko negirdėjo, gal kietai miegojo, pagyvenę, vasarą sode persikėlėm gyventi atgal į būtą, į sodybą vykdavome vasaromis tik apsitvarkyti, viskas taip ir baigėsi. Bet praėjus 15 metų, viską esu seniai pamiršęs. Domėjausi lucid dreaming, lietuvišką sąmoningų sapnų, kai sapnuojantį suvokia, kad sapnuoja. Galvoju, pabandysiu. Pavyko pasinerti į sąmoningą sapną ne iš pirmo bandymo, bet pavyko. Jis buvo labai tikroviškas ir aštrus. Neturint patirties, tame sapne nieko negalėjau kontroliuoti. Tame sapne atsidūriau, tame pačiame sodo name savo kambaryje, kur miegojau kadaise. Buvau viduryje kambario įkalintas, kažkokia nematoma siena, neleido judėti laisvai, lyg pelė po stiklainiu. Bandžiau kažką daryti, kol neišgirdau iš palėpės girgždančiais laiptais lipant kažkam žemyn. Nusileidęs laiptais, jis buvo jau čia pat už durų. Pažiūrėjau į duris, išsigundau ir pabudau. Šiek tiek skaudėjo galvą pabudus ir buvo labai keista. Greičiausiai sakysit, kad tai košmaras, bet labai buvo keista, kodėl tą vietą sapnavau po 15 metų ir praktikuodamas lucid dreaming, kai esu viską seniai pamiršęs. Įdomu, ką būčiau pamatęs už tų durų. Antrą kartą nebandžiau. Lucid dreams bijau ten nukeliauti ir vėl. Turbūt tai pasąmonė, nors viską buvau pamiršęs, bet privertė prisiminti vėl. Nu, Inceptionas visiškai. Istorija Helovynui. Aš dažnai kitų istorijas klausau labai skeptiškai, nes visada galvoju, kad turi būti logiškas paaiškinimas ir paliubomų žmogus praleidžia kokias detales, kurios pakeistų galbūt esmę. Bet turiu vieną istoriją, kur nu iki šiol nerandu paaiškinimo. Tai esmė tokia. Su draugu svarstėm, kur taip čil pažiūrėti Euroviziją. Šiaip niekad nežiūrėdavom. Tai dabar nutarėm, kad būtų smagu iš to pasidaryti vakarą. Draugė pasiūlė varyti į jo sodybą. Pati nevarė, kur šiaip gan dažnai pulsiaudavom, tūsindavom ir panašiai. Pati sodyba žostkai didelė, 4 aukštai plus rūsys po visų namų ir dar baseino atskiras priestatas. Mums su draugu šitas variantas labai tiko, pagalvojom, terasoje įsijungsim teliką, alaus vyno įsipilsim ir bus super. Atvarėm, nu jau biškiai nejaukų buvo tokio dydžio name su temus tik dviese, bet vaibas vis dar labai geras. Pradėjom vykdyti Eurovizijos peržiūros planą. Nu, blėt, ir prasidėjo.
Pradžioje aš išgirdau, kad lyg kažkas kieme vaikšto, bet dar tylėjau. Nežymiai baisiau, kai paklausi girdėjai ir kitas žmogus atsako, jo. Nu, bet po kokio trečio karto jau nebeiškinčiau, sakau tą lemtingą girdėjai, draugas sako, jo. Bet galvojom, nu čia beveik vienkimis, kas čia gali vaikščiot. Nusprendėm, kad kokie šernai, kodėl būtent jie tai bibi žino. Po kokios pusvalandžio išėjom apžiūrėt kiemo, apėjom aplink namą, nu nieko nėra. Tik grįžom į terasą. Pyst vėl tas pats. Tik jau toks garsas lyg grinai po terasą prabėgtų kažkas. Sakau, davai, einam, apžiesim rūsį, čia ilgą laiką nieks negyveno taip pastoviai, gal koks bomžas įėjo, kad šiltai įsikurtų. Nu, apėjom tą rūsį, nutarėm, kad jai ir galėjo kur įeiti, tai į baseino priestatą. Bet jį veda tamsus ilgas koridorius, o ir taip nejauku, tai tiesiog į tą koridorių uždarėm didelės metalinės duris ir užtraukėm sraigteliu tokiu. Nežinau, kaip vadinasi tas spina, nu, tas keištukas tikriausiai. Nutarėm, kad jeigu kažkas ten ir yra, tai bent į namą nepraeis. Genialu! Grįžom žietos nelemtos Eurovizijos, jau lyg ir miegasimą, snaudžiam, pyst, abu pašokam nuo garso, kad konkrečiai kažkas su raktais atsirakina namą ir kyla laiptais, mes antram su pusė aukšte. Galvoju, gal draugė nutarė atvažiuoti. Nu greit užsimetėm džempus ir nuėjom link koridoriaus apsidairyti. Nu ir spėkit, nieko nėra. Duris užrakintos. Grįžo miegot su suvenyriniais durklais prie lovos. Rytą 7 valandą išvarėm iš ten kaip iš vaiduoklių namų. Abiem buvo viena baisesnių naktų. Ir čia dar ne pabaiga. Po kelių mėnesių draugė darė vakarėlį toj sodyboj. Nu, pradžioj laužiausi tiek aš, tiek draugas varyt, bet žmonių 20 plus. Tai nu ką, ką mums ten? Vėl nejaugi vaidensis. Na, atvarėm. Pasidėjom ir porai kitų draugų papasakojom šitą mūsų istoriją. Vienas sako, davai einam į tą priestatą baseino pasižiūrėt, kas ten yra. Nueinam ir mum įdomu, ar kai dviese, tai ir mum įdomu, o dar kai nedviese, tai ir drąsiau. Ir čia labiausiai mindfuck dalis. Apėjom visą tą sušiktą didelį rūsį ir bled, niekur nebuvo tų didelių metalinių durų. Mes labai gerai jas atsimenam, nes į kitus kambarius buvo medinis duris. Plus dar užtraukėm spyną. Nu žodžiu, kur dingo tos duris ir aplamai būtent tas praėjimas į baseiną. Nesuvokiam protų nei vienas. Nežinau, ar draugai galvoja, kad buvom girti ar apsivartoja, kad rodėm vietą, kur buvo duris, o jų akivaizdžiai nėra, bet mum abiems su draugu buvo žoskai nejauku ir po to karto nebegrįžom nei vieni, nei su draugais į tą sodybą. Nice, šitas geras. Sveiki. Trumpai papasakosiu apie vaikystėje nutikusius dalykus. Man buvo 6 metai. Kai mano dvi sesės ir dvi pusėserės sugalvojo, kad būtų linksmai išsikviesti dvases, pasidarė lapą ar lentą su skaičiais, raidėmis, taip ir ne atsakymais, berods buvo nupiešta akis, užsidegė žvakę, ją kaitino adatą, kuri buvo pakabinta ant siūlo ir laikoma rankoje. Klasikinis dvasių kvietimo ritualas. Pakviesti kažką pasisekė, nes adata tikrai judėjo prieš fizikos dėsnius. Dėliojo raides, iš jų atsakymus. Pamenu, kad keletą kartų klausė, ar tai geroji dvasia ar ne, ir iš pradžių atsakymai buvo teigiami, tačiau pabaigoje paklausus atsakymas tapo neigiamas. Visi labai išsigandome ir užgesinę žvakę pabėgome. Reiktų paminėti, jog visa tai vyko namo antro aukšto palėpėje. Neilgai trukus naktimis, dar nespėjus užmigti, prasidėjo garsai. Girdėdavosi virtuvėje darinėjamos pintelės ir lyg perstatomi stikliniai indai ir jausmas, kad tikrai kažkas yra. Pamenu, kad miegodavome antrame aukšte, kur prie kambario durų metro atstumu yra palėpęs duris ir kartai žingsniai būdavo girdėti nuo apačios lipantis laip
rytais iki palėpės. Apačioje tėvai palikdavo tapkes, kurios po tokių garsų kartais abi, kartais viena atsidurdavo atsidurdavo viršuje prie palėpės durų. Pamenu tą jausmą, kai visi vaikai bijodavo atsimerkti ir gulėdavome sustingę, girdėdami šiuos garsus. Net ir dabar rašant, jaučiuosi nejaukiai, nors praėjo beveik 24 metai. Buvo labai nesmagu, nes iš pradžių tėvai mumis netikėjo. Tuomet viską papasakojame, nekartą šiuos garsus girdėjo ir jie patikėjo. Mama nekartą kvietė kunigą į namus, kad juos pašventintų, pamenu degino greičiausiai verbas. Nepamenu tiksliai, ar tai padėjo, bet pamenu paskutinį kartą, kai girdėjau kažką. Po spiritizmo seanso buvo praėję 10 metų, man buvo 16 metų, lankiau mokyklą, o sesės jau gyveno atskirai. Vieną vakarą atsiguliau truputį vėliau už tėvus, juo miegamasis antrame aukšte, o aš miegojau pirmame. Baigiant užmigti, išgirdau stiprų smūgį ir stiklo garsą. Šokau iš lovos, nesupratau, kad iš tėvų miegamoje stiklinių durų garsas. Pradėjau eiti prie laiptų, vedančių į antrą aukštą, mama jau lipo laiptais į pirmą aukštą. Toliau sekė tokie įvykiai. Mama klausė, ką aš per nesąmonės darau ir daužau naktį jų duris. O aš atsakau, kad ką tik atėjau tiesiai iš lovos, nes galvojau, kad jūs, tėvai, stipriai susipykote. Tada seka 3 sekundžių tyla, nesuprantame, kad kažkas šiandien taip, ir tuo momentu vėl pasigirsta smūgis į duris, bet toks, kad krepšinio terminais galima būtų sakyti, ginasi prie ties pražangos riba. Stiklas nedūšta, bet kitą dieną buvau mokykloje neišsimiegojęs. Ir ne, tikrai jokios skersvėje nebuvo, buvo ramus žiemos vakaras, o ir duris netokios, kad pačios atsidarytų. Atrodė tiesiog smūgis į stiklą. Šioje istorijoje labiausiai pasisekė tėvui, nes buvo išgėręs ir jam pochui nieko negirdėjo. Garantuoju, kad ši istorija nėra išgalvota, ją taip pat arba labai panašiai papasakotų visa šeima ir nemažai draugų. Dvasiamis ar kažkuo ant gamtiškų tikiu, nors esu ateistas ir dievą netikiu. Nu va. Ginasi ties pražangos riba. Blet, dabar ką tik skaičiau, prieš atvažiuojančią į studiją, skaičiau knygą vaikams kalėdų proga, Čarlis ir šokolado fabrikas, ir turiu pasakyti, kad nu, rašytojų laiškus yra žymiai lengviau skaityti, rašytojų knygas, tekstus parašytus yra žymiai lengviau skaityti, negu žmonių laiškus, tai labai atsiprašau, sunku kartais atsekti logiką ar sudėlioti loginius kirčius teisingai, bet kaip jau parašyta, taip bandau išspausti kaip galima daugiau. Gerai, mes grįžom po trumpas pertraukėlės, buvau truputėlį atsigert, o dabar žiūrėkit, noriu pristatyti dar vieną daiktą, raštukai dabar pailsės. Čia yra Philips Bakteo lempa, žiauriai įdomus dalykas, iš tikrųjų, bet labai rimtas daiktas. Tai yra antibakterinė lempa, kuri veikia patalpose nesant žmonėm, nes aš jos dabar ir nejungsiu, nes tai būtų per daug kenksminga, mano manimu, žmogui. Ir kitas dalykas, jinai net neveiktų, nes turi sensorius ir įėjus į patalpą žmogui, jinai iš karto išsijungia. Tai ką daro šitą Bakteo, Philips Bakteo lempa, tai jai jungus patalpoje, jinai išnaikina 99,99% visus virusus, mikrobus ir visas kitas bjaurybės, kurias žmonės palieka ant paviršių. Aš galiu dar papasakoti, kad mokslininkai, čia paskaitysiu, buvo Bostono universitete Philips, Philips, kurio šviečiantis elementas, va šitas, yra instaliuotas į lempą, užsakė tyrimą Bostono universitete, kurio ataskaita rodo, kad per keletą sekundžių COVID-19 virusas yra sunaikinamas 99,999. Ataskaitą galite rasti bakteo.com. Virusas kaip plinta, tai yra, žinot, tikriausiai, kad iškvepiame jį su oro lašaliniu būdu, kartu su COVID dalelėmis, ir tada
tos dalelės nukrenta ant paviršių ir moksliniai tyrimai rodo, kad viruso dalelės ant paviršių išlieka nuo 3 iki 28 dienų. Tai reiškia, kad jūs, pavyzdžiui, atėjai į darbą, palietę stalą, po to palietę veidą, veidą šiaip vidutiniškai žmogus per parą liečia apie 500 kartų, tai tikriausiai galbūt dabar yra tie įpročiai pasikeitę, bet tu liesi savo veidą yra pakeisti tokį įprotį yra be galo sunku. Ir mes liesdami veidą tas visas bakterijas ir užsidedam. Tai svarbiausia, kad bakterija naudoja Philips lempą, va šitas, va čia, va, kuri yra pagaminta ir sertifikuota Europoje. Saugumo radaras sustabdo, jeigu į patalpą įeina žmogus, kaip ir minėjau, ir išėjus iš patalpos jinai vėl prasitęsia. Ir patalpoje negalima būti, kai šitas daiktas veikia. Dar kokie šitos lempos privalumai, tai kad valo ir dezinfekuoja orą bei paviršių nuo 99 iki, kaip ir sakiau, 99,99%, padeda efektyviai kovoti su koronavirusu ir kitais virusais bei bakterijomis, pelėsiu ir grybeliu, pašalina ore esančius mikroorganizmus, veiksmingai naikina dulkių erkutes, žiedadulkes ir kietasias daleles, apsaugo nuo žalingo cigarečių dujų poveikio, pagerina oro kokybę, suteikia komforto jausmą, grynina orą uždarose patalpose ir stiprina kūno atsparumą ligoms. Jisai turi nuolaidos kodą, nuolaidos kodas yra 50, įvedę šitą kodą, jūs gausite 50 eurų nuolaidą šitam daiktui ir jisai yra kaip ir rekomenduojamas ofisams arba ten, kur darbovietėms, ten, kur būna daugiau žmonių, bet manau, kad su šitą daiktą galima įsigyti ir namams, išvažiuojant iš jų įjungti ir taip išvalyti orą ir apsaugoti savo šeimos narius. Tai yra rimtas daiktas, veiksmingas daiktas, nekokia pindikliuška, taip kad tie, kurie saugosi ir vadovaujasi tuo, kad atsargumas gėdos nedaro, tai prie visų rankų plovimo, prie kaukių nešiojimo galite įsigyti ir šitą Bacteo lempą. Tai va, dedu ją. Na gerai, tegul būna, jinai čia man toksai iš tikas smegenų mano neiškepins. Nu ką, o mes važiuojam toliau, turime dar istorijų. Sveiki visų pirma, ačiū už gerą podcastą, visų antrą istoriją, kurią dabar papasakosiu, yra tikra ir atsitiko mano darbe pernai, kuriame aš vis dar dirbu. Spalio mėnuo, laukia saulėta, šiltas, geras, oras. Visiška priešingybė siaubams. Nieko neįprasta diena senoje viloje. Jai apie 200 metų ir joje dabar yra įsikūręs viešbutis. Ta diena aš atsikrausčiau gyventi į ją, kad galėčiau pasiruošti žiemos sezonui. Šiek tiek aptvarkiau aplinką, nuvalyti dulkes ir tiesiog prižiūrėti. Viloje buvau tik aš, vienas ūkvedys, Tik aš ir vienas ūkvedys. Jis visada baigia darbą ir važiuoja namo. Ryte vėl atvyksta ir taip toliau. Na ką, likau viena viloje pirmą kartą. Viskas atrodė pasakiškai gražu. Dideli senoviniai paveikslai, kolonos. Tik nežinau, kurioje čia šaly. Nes neparašė, man atrodo, jo niekur neparašė. Gal išduos. Dideli senoviniai paveikslai, kolonos, senos... grindis ir dideli veidrodžiai. Pirmas aukštas atrodė visai nebaisus, moderniai įrengtas. Tada laiptais pakilau į antrą aukštą, kur yra mano kambarys. Atmosfera jau niūroka, tamsu, koridoriai tylus. Atrodo, kad nei gyvos dvasios nėra. Trečiame aukšte dar blogiau. Vien didelės spintos prikištos senovinių rakandų ir vos keli negyvenami kambariai. Pirmą vakarą prieš einant miegoti turėjau patikrinti visas duris ar užrakintos. Teko leistis į rūsį, kuris taip pat nėra malonus, akmeniniai laiptai, katilinė ir skalbykla. Viskas taip sena. Patikrinusi duris apačioje pradėjau kilti laiptais į pirmą aukštą. Ties durimis į rūsį pajutau šaltį, lyg pūstų vėjas, nors ką tik patikrinau, viskas sandariai uždaryta. Na gal pasirodė, tik pamaniau.
Tada patikrinau duris pirmame aukšte, viskas tvarkoje. Beidama į savo kambarį pamačiau senovinį albumą. Manau, kad tai viešbučio dekoracija. Atverčiau pažiūrėti, o ten buvusių vilo šeimininkų nuotraukos. Bevartant tas nuotraukas vėl pajutau lyg kažkur vėjelį šiurentų. Įsijungiau muziką, kad šiek tiek drąsiau būtų ir nuėjau į savo kambarį. Viskas kaip ir gerai, kambarys... Fuck you, kaip išsigandau. Keistai. Išsijungė laiškas, tiesiog pasitraukė ir kažkoks išmetė kažkoje lentelę, bet skaitant tokį dalyką, viską gali sutapatinti, kad čia susiję. Nu tai žodžiu. Bevartant tas nuotraukas vėl pajutau lyg kažkur vėjo šiurentų. Įsijungiau muziką, kad šiek tiek drąsiau būtų ir nuėjau vis savo kambarį. Viskas kaip ir gerai, kambarys gražus, senovinis, medinės langinės, senos spintos. Kažkaip buvo labai nemalonu išjungti šviesas, bet pasakiau sau, kad čia tik aš išsigalvoju ir nieko čia nėra. Tą naktį ilgai negalėjau užmigti, nes nauja vieta ir dauguma aš po gero pusvalandžio tai prasidėjo. Iš pradžių pradėjau girdėti, lyg kas belstų į sieną, lyg kažkas beldžia čia pat už mano nugaros. Greitai įsijungiau šviesas ir akis išpūtus išvalgiausi po kambarį, kas čia galėtų būti. Bet tuščia, nieko nėra, o beldimas vis tiek nenustoja. Apie 1:45 beldimas nustojo ir užmigau. Kitą rytą paklausiau ūkvedžio, kas yra su šituo kambariu. Jis atsakė, kad tai tikriausiai vėjas. Nuraminau save, kad tai tik vėjas, nes pastatas, taigi senas gali visko būti. Dienai pasibaigus, vėl apžiūrėjus visas duris ir jos užrakintos, nuėjau į kambarį. Ta vakarą šviesų nejungiau, palikau stalinę lempą degant, kad ramiau būtų. Atsibudau 2:30 ir tą naktį beldimo nebuvo. Buvo kur kas keiščiau. Stuksenimas, įlubas ir nesuprantamas šaltis virš mano lovos. Kambaryje radiatoriai pajungti ant maks, langai uždaryti, bet man buvo taip šalta, kad užmigti buvo sunku ir tiesiog gulėjau lovoje. Stuksenimas tęsėsi ir bam, nustojo ir iš karto išgirdau. Šlept, šlept. Besivalkantis žingsniai koridoriuje, kurie sustoja prie mano kambario. Man panika, širdis plakti pradėjo greičiau, bijau ir po kelių minučių žingsniai nušlepsėjo į trečią aukštą ir nebegrįžo atgal. Tą naktį užmigau tik švintant. Kitą rytą nuėjau į miestelio vaistinę nuspirkti kamštukų į ausis, kad nieko negirdėčiau naktį. Kas bus tas, pasakiau. Vėl dienai pasibaigus, atlikus visus darbus ir patikras nuėjau į savo kambarį. Šalia jo kabo didelis veidrodis, jis man labai nepatiko ir buvo nejauku. Todėl paskaitinėjus šiek tiek internete radau patarimą, kad reikia uždegti žvakę priešais veidrodį. Blet. Taip ir padariau. Tą naktį ir visas kitas miegojau ramiai. Tada paklausinėjau dabartinių vilos savininkų apie kambarį numeris 11, kuriame aš gyvenu. Jie atsakė, kad nieko neįprasto nepastebėjo. Taip ir bėgo mano dienas toje viloje, kas nakt sausų kamštukais ir uždegta žvakė prie veidrodžio. Vasarą, kai į vilą pradėjo rinkti svečiai ir apsigyventi kambariuose, aš persikėliau gyventi į personalo namus, po kurio laiko kai kurie svečiai pradėjo skūstis administratoriai dėl kambario, ten negali užmigti, nes girdė, kaip kažkas beldžia, ir tas beldimas vis pasikartodavo ir pasikartodavo. Pasikalbėjusi su administratore, nusprendėme, kad kiekvieną vakarą prieš baigiant darbą uždegsime žvakę prie šito veidrodžio. Taip ir bėga mano dienos, kasdien uždegant žvakę, kad ir kas tame veidrodėje būtų, kad būtų ramus. Kartais vis dar jaučiama šaltis, bet jokio beldimo. End of the story. Labai, labai gražiai istorija. Tik būtų fainas žinot, kokioj čia viloj ir kurioj čia šaly, nes iš pradžių kaip Italija kokia atrodė. Po to pagalvau, kad kokia didžioji Britanija gal vila. Na, žodžiu, nesvarbu. Ok, einame į kitą lapą. Perskaitėm iš 60 laiškų
keletą, čia šitam šiek tiek mažiau. Tikras nutikimas ir baisi istorija. O dabar prie istorijos. Žiūrėkit, žiūriu kiekvieną jūsų podcastą, nuo žodžių. O dabar prie istorijos, kuri man nutiko prieš daug metų. Iki šiol ją atsimenu. Mano močiutė jau buvo arti mirties, gulėjo reanimacijoje. Ta naktį jau miegu lovoje, veidu į sieną ir prasibudau tiesiog iš niekur. Fone girdėsi nakties garsas, veikia buitinė technika, toks foninis tiesiog garsas, šaldytuvas, laikrodis ir panašiai. Guliu, tiesiog ramiai prasibudusi ir staiga toks garsas lyg kažkas nukrito ir iškart namuose lyg spraktelėjus mirtinas penginti tyla, lyg viskas tiesiog sustojo. Toliau guliu, klausausi tos mirtinos tylos, žiūriu į sieną ir už nugaros išgirstu lėtus žingsnius. Prie pat lovos, mirtinoje tyloje. Galvojau, gal kačiukas, bet pajaučiau, kad kačiukas man prie kojų guli. Sustingusi guliu, klausausi žingsnių. Man už nugaros, prie pat lovos, ašaros akysė, baisiai, bijau atsisukti, pažiūrėti, kas ten, nes niekas nežinome, kaip tai atrodo. Žingsniai sustoja ir fone vėl atsiranda nakties aplinkos garsas. Lyg laikas toliau pradėjo eiti. Išgirdu, kad iš kito kambario kažkas išeina, įjungia virtuvėje šviesą. Staiga iššoku iš lovos, žiūri mama virtuvėje. Atbėgau, sakau, kodėl nemiegi? Sako, atsibudau, kažkokia bloga nuojauta. Papasakau mamai, ką jaučiau. Pasidarėme arbatos, sėdim, gerim arbatą ir po pusvalandžio skambutis iš ligoninės sužinė, kad mirė močiutė. Su mama pagalvojom, kad jie atėjo atsisveikinti. Žinokit, baisesnė jausmo gyvenime nesu pajutusi. Nežinau, ar pavyko nupasakoti, bet jausmas tą kartą gulint lovoje buvo lyg paralyžius būtų ištikęs. Siaubinga tyla ir žingsniai už nugaros. Tokios tylos gyvenime nesu girdėjusi. Geras šitas čia vainai. Gražiai, gražiai parašyta istorija. Labas, labas. Man buvo apie 7-8 metai. Tuo metu aš labai daug sirgdavau ir būdavau dažna ligoninės lankytoja. Vakaras ligoninėje, dūksta vaikai, sesutės nuolaidžiauja. Nežinau kaip dabar, bet tais laikais ligoninėse gulėti būdavo labai smagu. Visi vaikai draugiški, žaidžiam, visko dalinamės. Po žaidinių metas gulti. Parbėgau į savo palatą. Gulėjau aš prie lango į koridorių, o man už kelių metrų buvo tiesiog laiptinė. Tai mano visas žvilgsnis ir būdavo į tą koridoriaus galą. Matydavau visada, kas atėjo į viršų. Tai, ką pamačiau tada, labai norėčiau atmatyti. Nes iki pat dabar, man jau 24 metai, nesuvokiu, ant kiek tai buvo real, o kiek mano pasąmonės vaisius. Gal temperatūros daug turėjau. Į koridorių žengiau tikrų tikriausią giltinę. Kaip dabar stovė akise jos juodas apsiaustas ir dalgis. Matau, kaip eina link manęs. Aš taigi iššokau iš lovos, pakviečiau kitą kambario vaiką, kad patvirtintų man tai, ką aš matau, bet jis nematė. O ji vis artėjo. Aš labai išsigandau ir pabėgau į kitą palatą. Pasislėpiau po kito vaiko palovę. Visiems papasakau tai, ką mačiau, bet žinote, tikinčių neatsirado. Nusiraminusi, grįžau į savo palatą, vėl žvilgsnis į tą koridorių ir vėl ten ji. Eina rami, nei veido, nei kojų nesimato, atrodo, kad slysta paviršiumi. Reikiau, atėjo seselės, bet niekas be manęs tos giltinės nematė, o ji niekam nieko blogo ir nepadarė. Rašau ir stovi į man akise. Kitą rytą mane turėjo išrašyti iš tos baimės, net į lovą prisisiojau. Vienintelė mano siaubo istorija, tai priškiai išlikusi atmintyje. Beje, ligoninė buvo Gargždų vaikų ligoninė. Siaubas kaip nejauku dabar visai vienai namuose. Gargždų vaikų ligoninėje naktimis vaikšto ne giltinis, o gražulis. Tai va, kad ten matei ir ko išsigandai. Šią istoriją pasakojo man dabar jau amžinatilsi sesers Anyta prieš daug metų. Jis su savo vyru tuo metu turėjo 2 sūnus ir dukrą. Iš viso sugyveno 5 vaikus. Ir gyveno vienkimyje šalia miško.
Buvo neseniai atsikraustę, nes arčiau darbai. Vieną žiemos vakarą ji ėjo iš darbo fermoje ir lyg pamatė švieselę miške. Iš pradžių pagalvojo, kad girininkas vaikšto, bet paspartino žingsnį, vis tik neaukų paliko. Įėjo į namus ir pasakė vyrui, kad kažkas po mišką vaikšto ir abu priėjo prie lango, o ten už lango kieme stovėjo trys degančios žvakutės. Išsigando abu ir pasitraukę nuo lango bandė rasti tam logišką paaiškinimą. Pažiūrėję antrą kartą pro langą, matė, kaip jos nukeliavo atgal į mišką. Kitą dieną nuėjo pas vietinį kunigą ir sužinojo, kad tame name, kur jie gyveno, buvo nužudyti trys vaikai ir jų kūnus rado miške. Aišku, po to jie pašventino tuos namus, bet vis tiek ilgai juose negalėjo gyventi, nes dažnai vykdavo visokios keistenybės. Fuck. Rokelis daro taip, sako, šiurpis perėjo, kai tris vaikus. Rokas yra tris vaikus nužudęs ir paslėpęs miške. Gerai. Buvo bent viena baisi tokia krūta. Dar nebuvo tau? Gerai. Tai kai bus, Zaibys iškelt pirštį, gerai? Sveiki, kolegos. Norėjau jums papasakoti savo mamos kraupią istoriją. Tikiuosi, perskaitysit, kuri yra tikrai nutikusi ir esu girdėjusi apie ją ne kartą. Kai mama buvo mokykloje, turėjo geriausią draugą, su kuria daugybę metų sėdėjo tame pačiame suole. Gyveno taip pat netoli. Draugė kartais vartojo narkotikus, neturėjo tėvų, susidėdavo su neaiškiomis grupėmis ir vieną dieną dingo. Po kiek laiko ją rado pririštą prie traukinio galo, kaulai buvo tiesiog sumaitėti, jai tuo metu buvo 20-25 metai. Policija ir taip ir neišsiaiškino, kas nutiko. Mamai tai buvo smūgis ir jinai pradėjo beveik kasdien sapnuoti ją. Sapne vis matydavo... Bandydavo pasakyti, kas tai padarė, sapne pridurdavo geriau, tau niekada to nesužinoti. Po kiek laiko mamai šokas praėjo po vienu, dviejų mėnesių Vilniuje, Kalnų parke, eidavo pavedžiuoti šunį. Toje pačioje vietoje vaikščiodavo su drauge, kol ji buvo gyva. Šuo kelis kartus iš eilės pradėdavo loti ant to paties mieto prie medžio ant pievelės. Verta paminėti, kad šuo buvo stipriai dresuotas ir savo tokių dalykų neleisdavo, tačiau du vakarus iš eilės toje vietoje buvo nekontroliuojamas. Žinoma, visi apie gyvūnų pojūčius dvasioms, tačiau paskutinį kartą, kai ten ėjome, šuo iš tolo nenorėjo eiti prie tos vietos, o medyje pamačiau tris nulaužtas šakas, tačiau kabančias ant galiukų. Visos buvo virš žolės plotelio. Ir ant galo, noriu paminėti, tame žolės plotelyje mama su savo drauge buvo užkasusios sulaužytą lėlę, nes tais laikais bijojo pasakyti tėvams, nes buvo brangi. Daugybė sutapimų, galbūt, bet ši istorija tikra. Ir šitą istoriją mes jau skaitėme per mūsų skirkestą. Bet nieko tokio, galbūt smagu prisiminti, nes iš tikrųjų šitą gerą istoriją ir galbūt yra kas nelabai girdėjo. Sveiki! Turėjau labai keistą nutikimą Utenoje prieš 5 metus. Su savo drauge ir jos vyru bei maža dukryda nuvažiavome į svečius į Uteną. Pas draugės vyro močiutę. Viskas kaip ir buvo normalu, visą dieną vakare nuėjome į pirtį netoli miškelis, pradėjo dinginėti šviesa, kieme įsijunginėti nuo judesio šviesa. Okei, nesureikšminau, nuėjo miegoti, miegojau ir šalimais kambaryje prie savo draugų ten miegojo ir jų dukrytė. Naktį ji pradėjo verkti. Prabudau, pasiklausiau, kad kažkas pradėjo raminti ją labai tyliu balsu ir net negirdėjau, kas tai tik atrodė kaip niūniavimas. Galvoju, viskas gerai, ar tėvai, ar ta močiutė nuėjo ją raminti. Atsibudus ryte pamiršau. Vėliau po pusryčių nuėjau prie mergytės ir ten buvo visi, sakau, verkė mergytę naktį. Girdėjau, kaip kažkas ėjo ją raminti. Visi susižvalgė, sako, niekas nebuvome prabudę, niekas neramino. Mano akis stiklinės, žinau, kad nesapnavau ir ta močiutė sako, kad aš žinau, kas tai jie čia ateina dažnai.
Paskui ji papasakojo, kad ten, kur stovėjo pirtis, miškelyje buvo kažkokia žudynių vieta. Gerai, nepamenu, kas tai, nes senai buvo. Daugiau nebesutikau ten miegoti. Ačiū, jei perskaitėte. Sėkmės ir toliau. Ačiū tau. Ok. Einam į kitą puolapį. O. Sveiki, įvykis įvyko prieš 20 metų. Kiekvieną savaitę važiuodavau į kaimą, ten apsistodavau pas krikšto mamą. Ten gyveno mano dėdė ir prosenelė. Visada aplankydavau ir juos, be galo juos mylėjau. Tą vakarą, kai atvykau į kaimą, užsukau jų aplankyti. Einu link jųjų namų, duris atidarytos ir dūmai smilksta. Įbėgu į vidų, o ten amžina atilsi dėdė. Buvęs užmygęs girtas su cigarete ir užsidegęs ir uždegęs lovą. Oi, apsidžiaugiau, kad pabudo už kad oi, apsidžiaugiau, kad pabudo užgesino kai pabudo užgesino lovą. Okei, pradėjau apsitvarkyti, įsitikinau, kad lova jau užgesus, išėjau, einu ir man akise liepsnos. Sustojau, pasipurčiau, grįžau atgal, pažiūrėjau, viskas gerai, išėjau ir vis man tos liepsnos. Naktis miegu, tada šaukia dega, sudegė namas ir dėdė jame. Ir taip man dažnai mano vaizdiniai pildosi. Šitas mano baisiausias. Blet, kujovai išgesino kaldrą ir sudegė dėdė. Šitas baisiausias. Jai. Sveiki. Prieš kažkur 15 metų man su šeima yra tekę pagyventi bute, kuriame dėjosi keisti dalykai. Ištvėrėme ten apie metus ir nešėme muilą lauk, tačiau prisiminimai išliks turbūt visam gyvenimui. Butą nuomai gavome per pažįstamus. Kaip paaiškėjo vėliau, savininkai patys negalėjo tame bute ramiai gyventi. Sakydavo, kad ten vaidenasi, kvietėsi kunigus šventinti, dar visokias apeigas, bet niekas nepadėjo. Todėl išsikraustė gyventi kitur. O butą paleido nuomai. Oh well. Taigi nieko neįtardami atsikraustėme mes. Aš, mano brolis ir mama. Trijų kambarių butas kiekvienam po kambarį ir po asmeninio kambario gyventoje. Kabutėse. Tai pagal braižą jų ten buvo ne vienas. Vienas mėgo žaidimus su ugnimi, kitas su vandeniu ir stiklu, o trečias mėgo kontaktą su žmonėmis. Kadangi aš bute praleisdavau daugiau laiko nei kiti, man daugiausiai nuotykių ir kliuvo. Papasakosiu jums keletą įdomesnių įvykių. Pirmas – ugnis. Žiema, lauke, nemažas šaltukas. Butas buvo kurenamas krosnimi. Įprastai grįždavau namo pirma, todėl turėdavau eiti į sandėliuką, atsinešti malkų, užkurti krosnį ir taip toliau. Kartą grįžau po vakarėje namo, žiūriu namie šiltą, radiatoriai šilti, krosnės iškurenta, bėga šiltas vanduo. Taip apsidžiaugiau, nes lauke žiauriai šalta buvo, pagalvojau, kad gal mama grįžo, per pietų pertraukė ir pakureno pečių. Nusirengiau savo iki maikės, plaunu indus, šiltą fainą, tvarkausi žodžiu ir po kurio laiko girdžiu grįžo mama, rakina buto duris. Ties tuo momentu, kai jie atidarė duris, būta tapo mirtinai šalta. Aš nustėrau, paliečiau radiatorių šalti, atsikau vandenį šaltas, o aš stoviu su maike ledinėme bute, kai laukia gal minus 20, ir bandau aiškinti, kad ką tik čia buvo šilta. Nei mama, nei brolis per pietus nebuvo grįžę namo. Antra. Ugnis. Buvau viena namie, pajaučiau dūmų kvapą, pašokau ieškoti, kas čia svyla, žiūriu iš virtuvės, eina juodi dūmai. Atbėgu, o ten įjungta dujinė viryklė, virš liepsnos ant grotelių patiestas virtuvinis rankšluostis, kuris jau taip neblogai dega, o ant jo uždėtas elektrinis virdulys, atneštas iš kitos pusės virtuvės. Puoliau viską išjunginėti ir gesinti rankšluostį vandeniu. Laimė suspėjau ir baigėsi laimingai. Nes šalia užuolaidos buvo ir liepsna, galėjo lengvai pereiti. Trečias. Vanduo ir stiklas. Kartą buvo atėjusi draugė į svečius. Žodžiu, vasara karšta, mano kambarį sėdim prie kompo abi. Buvom atsinešę po vandens stiklinę, kad netyčia neišpiltume vandens, ant klaviatūros stiklinės pasidėjom ant grindų prie stalo kojų.
Ir toliau į ekraną sulindom. Užeina į kambarį mama ir sako mums, ko jūs čia sėdėt tarp tų stiklų? Atsitraukiam nuo kompo, nesupratę bairio, žiūriu, po stalu mūsų abiejų stiklinės sudaužytos iki tokio smulkumo šūkių, kad nežinau, iš kokios jėgos būtų reikėję daužti stiklinės į grindis ir taip abejoju, kad tai pavyktų sudaužyti į laminatą. Vaizdas toks, tarsi kažkas su plaktuku būtų smulkinęs stiklinės iki kruopų dydžio ir pažėręs mums po kojomis. Garso nebuvo jokio, mes su drauge nieko nejautėm ir be visa ko vandens taip pat nebuvo nei lašo, nors mes buvom išgėrę tik po gurkšnį. Po to karto draugė į svečius daugiau nebeatėjo ir vis dar atsimena tą įvykį. Ketvirtas. Vanduo ir stiklas. Šiaip mano kambario gyventojas mėgo vandenį ir stiklą. Buvo ne kartą nustebinęs išradingais kūriniais, kuriems įgyvendinti žmogui reikėtų turėti minimum spec įrankių ir gabumų. Pavyzdžiui, kartą po nakties radau labai gražiai ir lygiai nupjautą stiklinę per pusę. Viršutinė dalis buvo sutrupinta ir sumesta į apatinės dalies vidų, tarsi ledukai. O vandenukas visada būdavo tvarkingai išgertas. Penkta. Žmonės. Na ir pabaigai apie trečiąjį veikėją, kuris net labai racionalų brolį, turinti viskam fizikinius paaiškinimus ir skeptiškąją mamą, privertė krautis lagaminus ir pyzdinti, ne taip parašyta, ir nešti muilą iš to buto. Dažniausiai veiksmas vykdavo naktį. Jis mėgo stovėti šalia lovos ir stebėti miegančius. Net būte nakvojusi teta pastėrusi pasakojo, kaip naktį prabudo nuo kažkokio didelio garso, tarsi šiukšlių konteinerį, kas piltų vidury kambario, ir atmerkus akis pamatė virš savo galvos palinkusį vyriškį žiūrinti ją. Kai pradėjo šiauštis plaukai ant galvos, jis išnyko. Mama dažnai pabusdavo vidury nakties ir nesuprasdavo, ar sapnuoja, ar viskas vyksta iš tikrųjų. Matydavo kambarį, visus daiktus, tarsi realybę, bet jausdavo, kad kambaryje yra dar kažkas. Atsidarinėdavo balkono durės, plevesuodavo užuolaidos po kambarį, ją pačią keldavo iš lovos aukštyn nenusakoma jėga, bet tuo pačiu metu ji būdavo tarsi paralyžiuota, negalėjo nei pajudėti, nei prakalbėti. Bandydavo rėkti ir šauktis pagalbos, o viduje apimdavo neapsakomą baimę, bet ji nieko negalėdavo padaryti, tik laukti, kol pasibaigs seansas. Na ir kartą ryte, atidarius drabužių spintą, vidinėje durų pusėje radome raudonomis raidėmis išrašytą sakinį. Sakinį, jūs esate kur kas didesni nei manote. Tie šią frazę ir baigsiu savo laišką. Tikiuosi, buvo įdomu skaityti. Aš tikiuosi, kad tai buvo tikra istorija ir nesugalvota. Sveiki, ši istorija nutiko ne mano tetai. Jeigu atvirai, dėl to tik baisiau, nes ji yra labai racionalus ir skeptiškas žmogus. Prieš maždaug 10 metų jį dirbo vienoje gamykloje, kur darbas vykdavo pamainomis. Tai reiškia, kad kelis kartus per savaitę jį dirbdavo naktimis. Darbas vykdavo gamykloje dideliame angare. Tiek aš, tiek šeimos draugai puikiai prisimenam, kai teta burnodavo, kad šiaip įmonės politika yra taupyti, jiems nuolat liepiama išjungti šviesas, skaičiuojama viskas iki paskutinio cento, tačiau kiekvieną naktį jie pakelia į palieka įjungtą radiją. Sakydavo, kad nuolat girdė kažką neaiškiai šnekant, kai eina pro tam tikrus administracijos kabinetus. Kadangi, kaip minėjau, jie yra labai racionalus žmogus, nei mums, nei jai pačiai jokių mistinių minčių nekilo. Kai po beveik metų ji nusprendė pakeisti darbą, atsisveikinimo vakarėlio metu įsidrasino, papriekaištauti, kad taupimą reikėtų pradėti nuo savęs ir bent jau nepamiršti išjungti radijos išeinant iš darbo. Ir tada įmonės senbuviai pradėjo juoktis, patikslino, kurioje vietoje jį tą radiją girdėdavo ir pasakė, kad ten jokio garso šaltinio nėra. Šiuos pokalbius jau metai iš metų girdi visi įmonės darbuotojai, tačiau senbuviai nenori gazdinti naujų žmonių, todėl šį faktą nutyli. Sekanti istorijos dalis nėra aiški, niekas tiksliai nežino,
kas prieš daug metų buvo toje vietoje, tik sklando legendos, kad netoli yra nemaža žydų kapavietė. Nors ši vieta neturi ilgos priešistorijos, kuri sukurtų dar mistiškesnį ir baugesnį istoriją, žinau vieną, tai iš tiesų nekartai ir neduskundėsi, kad girdi radiją. Dar tiksliau moterišką neaišku niurnėjimą. Vadinasi, garsas atsirado ne iš baimės ar perdėto persigalvojimo, toje vietoje kažkas negerai ir turi vaidentis. Tačiau jis iš tiesų buvo girdimas net patiems skeptiškiams geriausiems žmonėms. Sveiki, rašau Halloween'ui skirtą istoriją, man labai baisus, man yra labai baisus ir atminti išlikęs tikras įvykis, todėl tikiu, kad yra stipresnės jėgos už žmogiškasis, magnetiniai laukai dvasios, vadinkit jūs kaip tik tai norit. Kai buvo 10 metų, teko atsisveikinti su mylimo močiute. Ji buvo reikli ir šiek tiek out of the normal moteris. Jauzama, kad vieną dieną gali išeiti iš šio pasaulio, sudėjo rūbus, batus, papuošalus, kokių ji norėjo, kad ją aprengtų per jos laidotuves ir pasakė savo sūnui, mano tėčiui. Tuo laikmečiu kažkur 20 metų atgal tai buvo kaip nusikaltimas mirusiai aprengti spalvotais rūbais su karoliais ir kitais aksesuarais. Tai dienai atėjus, tiksliai nežinau, ar tėčiui pamiršus, ar tiesiog nenorėjus, močiute buvo palaidota su standartiniais juodais rūbais. Neilgai trukus po laidotuvių praėjus keliems mėnesiams, mano tėčiui pradėjo sapnuotis močiutę, prašydama aprengti josios rūbais. Tai kartodavosi reguliariai, kol po 5-6 mėnesių visgi buvo nuspręsta, kad reikia kažką daryti. Sakytume, greičiausiai sąžinės graužatis, ramybės neduoda, bet visus šokiravo, kuomet nuvykus į jau niekieno nebegyvenamą namą ir užlipus į antrą aukštą, kur buvo močiutė spinta. Buvo rasta visi rūbai išmėtyti po kambarį, lyg po uraganų, o laidotuvėms skirti rūbeliai gražiai sulankstyti ir padėti ant lovos. Niekas to iš šeimos nepadarė, tikrai, o ir svetimų apie tuos rūbus niekas nežinojo. Užkasė rūbus, batus ir visa kita, ko buvo prašyta po žemėm, kapo vietoje ir sapnai liovėsi. Taigi moralas toks, jau gerbkit ir nejuokaukit su mirusiaisiais, nes jeigu kažko nežinom ir nematom, tai dar nereiškia, kad neegzistuoja. Močiutės yra baisu. Siunčiu savo asmeninę patirtį su vaiduokliais. Dar vienas laiškas. Einam toliau. Visai neblogai mes čia gazuojam. Galiu duoti pirštą nukirsti. Rašau viską, ką patyriau pati. Surašau viską pastraipomis tam, kad jeigu norėsit, galėsit skaityti ne viską, galit paskaityti tik pagrindinį įvykį iš antros pastraipos. Tačiau surašau ir kitus. Bla, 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 bla. Einam. Taigi, pirmasis susidūrimas su kažku... Na gerai, paskaitysiu. Galvojau, tikrai nerašysiu, nes dauguma draugų žiūri jūsų podcastą, o visi mano draugai jau girdėjo šitą istoriją ir gal net ne kartą, bet vis dėlto neiškentėjau ir labai noriu parašyti ir išgirsti jūsų reakciją. Tai smagaus skaitimo. Labai pasitengsiu neišsiplėsti, kadangi mistinių įvykių buvo nemažai. Taigi, visa tai pirmą kartą atsitiko man, kai buvau 17. Dabar man 24 metai. Pirmas susidūrimas. Žiema, sausio 12-osios vakaras. Veiksmas mamos bute, kurį dabar jau nuomojame. Grojau pianinu namuose, įprastas vakaras, ant pianino natų lentynėlės buvau pasidėjusi iPadą su front face įjungta kamera. Su juo įrašinėjau kaip groju. Žiūrint į klavišus ir į kamerą, periferiniu matymu lyg ir iPadą pamatau, kad už nugaros kažkas sublikčioja. Atsisuku per petį, nieko nepastebi ir toliau groju. Su grojus kūrinį, pažiūriu įrašą, jame aš groju, o už nugaros praskrenda lyg koks tirštas, baltas, nedidelis debesis. Aš atsisuku, nieko nepastebėjus, vėl toliau groju, va čia tai krypi, kai pamatai ne šiaip, o per įrašą, kad už tavęs kažkas buvo. Aišku, tų laikų iPadas taip gerai nefilmavo, pritempiam, kad čia kažkas ir visiems draugams ir mamai parodžiau, tai nuleidom juokais. Kitą dieną, sausio 13, su draugėmis grįžome po pamokų pas mane į namus, pradėjome prikolinti iš to vaiduoklio įrašę.
Aš pradėjau groti pianinu, o draugės davusios joms vardą iš siaubo filmų Tobis pradėjo dainuoti Tobi, Tobi, ateik, pasirodyk ir panašiai. Aišku, niekas nepasirodė, atėjo vakaras, draugės išėjo, mama išvažiavo į Vilnių ir likau tą naktį miegoti viena. Laikas apie 12 nakties. Auginome du mažus šunis, kurie tuo metu, kol aš sėdėjau prie kompo, jie prie mano kojų niurzgės ir žaidė vieną su kitu. Ir staiga pamatau, kaip pro mano kairį šoną į priekį praskrenda baltas tirštas debesis. Sunku apibūdinti, kaip atrodo, bet manau labai puikiai atitinka apibūdinimą dvasia astralas. Tai nebuvo žmogaus siluetas, tai buvo toks baltas, skraidantis, nepermatomas dalykas. Gal dar mano protas būtų bandęs šį vaizdinį pritemti iki kažkokios paaiškinamos istorijos, kaip gal kažkas įkrito, praskrido, gal kažkas įkrito į akį, ar gal aš jau pavargus, ar gal man vaistų reikėtų. Bet tą pačią sekundę šunis nustojo urkstis vienas ant kito, įsitempė kaip stygos ir žiūrėjo į viršų, į tą vietą, kur ta dvasia praskrido. Žiūrėjom kokias gal 30 sekundžių, jie nedaugiau, aš tuo tarpu puoliau į paniką, apsikabinau kelius, pradėjau linguoti iš streso, skambinau draugiai verkdama ir gaudėdama oro gurkšnius, draugė negalėjau pasakyti nei vieno žodžio kokias 5 minutes. Ta pačią minutę iš baimės ištryniau visus video susijusius su tuo nutikimu. Įsijungiau visą šviesą, visus elektroninius prietaisus, komediją ir bandžiau užmigti. Jimas Keris dažnai labai gerai padeda užmigti tokiose situacijose. Trečias. Tas pusmetis buvo pilnas vaidenimusi. Bet štai naujausia istorija nutikusi tam bute. Taigi, kadangi tą būtą mama sugalvojo nuomoti, sugalvojau padaryti paskutinį vakarėlį prieš tai. Viskas vyko prieš metus. Ta būtą sutvarkėme, paruošėme vakarėlį, įtingėjau nešti papirinės šiukšlės, todėl nunešiau į maišą, į miegamį ir uždariau duris. Grįžus vakare prieš pat, besirenkant svečiams, radau dar šiukšlių. Galvau nunešiu į miegamį, tačiau ten įeiti buvo nebeįmanoma. Duris prasivėrė vos porą centimetrų ir buvo užstumtas iš vidaus su komoda. Kito įėjimo į miegamąjį nėra. Butas trečiame aukšte. Niekas to padaryti negalėjo ir nieko ten be manęs tame bute tą dieną nebuvo. Vaikai atėję į svečius truko apie 1.5 valandos, kol atidarė duris. Komoda buvo sunki, kedro medžio, visada stovėdavo metų metus nišoje šalia durų, bet niekada nėra nei judinta, nei pajudėjusi. Ketvirtas. Dar keli nutikimai iš to pusmečio. Su broliu, kuris vyresnis už mane, buvome namuose. Kažkas apie 12 nakties paskambino į duris. Broliui atsidarius duris ten nieko nebuvo. Galvojame, gal vaikai juokauja, tačiau tą pačią sekundę duris uždarius pasigirdo barškinimas į duris. Atidarėme duris, bet ir vėl nieko nebuvo. Pribėgi, pabarškini, pabėgi tokiu greičiu tiesiog neįmanoma. Nu, jūs spręskite. Prieš mokyklą mane pažadinus, paklausė, kodėl išsukau iš koridoriuje esančio suoliuko varžtus. Nieko nesupratus, priejau pažiūrėti, visi varžtai iš suoliuko per naktį buvo išsukti su visomis drožlėmis ir sudėti ant suolo viršaus. Tokį vaizdu, kad nei mama, nei aš nedarėme, tik nežinau, ką dvaselė norėjo tuo įrodyti. Mūsų butas buvo per 2 aukštus, ta pati žiema, naktis, gal praėjus mėnesiui po pagrindinio įvykio, sėdėjau prie kompo, laiptai į 2rą aukštą buvo man už nugaros, laiptai turėjo metalinius turėklus, svarbi detalė, sėdėjau, kol nepasigirdo didelis trenksmas, toks lyg kažkas būtų nukritęs nuo laiptų ir buvau įsitikinus, kad tikrai ne... kad tikrai nuo mūsų, o ne kokie kaimynai numetė skalbimo mašiną, nes trenksmas pasigirdo su metaliniu turėklu žvangėjimu, lyg žmogus būtų kritęs ir juos atsitrenkęs. Aš žinoma nieko nelaukiau, kai buvau apsirengus su naktiniais tapkim pagriebus paltą, išbėgau į lauką ir 1.5 valandos laukiau laukio, kol mama grįš iš Vilniaus. Nuo to laiko iki pat dabar jau 7 metai, nors ir namai visai kiti, turėjau ypač didelę paranoją būti viena vakarais. Panikuodavau ties kiekvienu garseliu, net žvakės bijodavau užsidegti. Norėčiau tokiais dalykais kaip dvasės netikėti, tačiau atmatyti to jau negaliu. Turėjau nesuvaldomą baimę, nenuvaldomą baimę, kurią
tik šių metų Liepą suvaldžiau. Pagaliau galiu šnekėti apie šiuos įvykius ramiai. Tikiuosi, mano išgyvenimui patiko. Jei paskaitysit per podcastą, tai bent namuose smagiai susiskaitykit. Ačiū už kuriamą nerealų kontentą ir panašiai. Sveiki, norėčiau papasakoti savo istoriją. Žiūrėdama podcastą pagalvojau, kad galbūt tik temai susijusiai su vaiduokliais ar dvasiomis, ar kaip kitaip tai apibūdintumėte. Savo tėčio netekau anksti. Man tuo metu buvo 9 metai. Visa tai nutiko netikėtai dėl sveikatos problemų. Kaip įprasta, tokiu atveju suvažiavo giminės, ruošiamės laidotuvėms, šarvojimui ir kitiems svarbiems reikalams. Negaliu įvardinti, kuri šarvojimo diena buvo, bet jeigu gerai prisimenu, tai buvo gal diena prieš laidotuvės. Pamenu, buvo pavargusi, atėjo vėlyvas vakaras ir mamos draugė, mūsų kaimynė gyvenanti laiptinėje, pasiūlė mane parsivežti namo nakvyniai, o juk vis tiek buvau vaikas, pavargusi ir patyrusi šoką, namuose daug žmonių, o pas ją tušti namai, kuriuos maloniai mane priimtų. Mama pritarė tam, todėl su šia moterimi grįžome į jos namus. Ji man paklojo lovą, ne kaip įprasta, ir tiesiog nuėjau miegoti. Nors praėjo daugiau nei 10 metų, dar dabar prisimenu tą jausmą ir emociją, kuri tą naktį mane užplūdo. Atrodo, tai lyg būtų atsitikę vakar. Staiga pabudau. Pamenu, atsisėdau netgi lovoje. Prie kojų tai yra lovos gale, jaučiau, lyg kažkas atsisėdo šalia. Nemoku paaiškinti, koks jausmas tuo momentu užplūdo krūtinę. Tačiau tai nebuvo panika ar baimė, o atrodė lyg šiltos energijos kamuolys užpildytų mano krūtinę. Aš stengiausi žiūrėti, nes jaučiau minkštą rankos uždėjimą man ties čiurną ir pagalvojau, čia tėtis. Atrodo, kad tuo momentu nekilo jokių abejonių. Tuomet išgirdau ramiu tonu, lyg įprastai kalbėtų jis, pasakė. Aš tik norėjau, kad pabūtų dar ilgiau, dar bent truputį ilgiau, pasakyk jai. Aš absoliučiai nieko nesupratau. Aišku, visas šitas įvykis truko labai trumpai. Nors buvau vaikas, pamenu, pagalvojau, kas čia man prisisapnavo, tai negali būti, ar kažkas panašaus. Na, žodžiu, kad ramiau miegočiau, net pati netikėjau tuo. Kitą rytą grįžau namo, vėl su visa šeima ruošėmės važiuoti, turbūt į laidotuvės, kai sugalvojau papasakoti mamai, kas nutiko naktį. Nesakiau, kad tikėjau, kad tai buvo jis. Nenorėjau liūdinti mamos, tiesiog pasakojimą pateikiau lyg linksmą keistą istoriją. Mamos reakcija buvo netikėta. Ji pradėjo graudžiai verkti, vos ne isteriškai, o visi kambaryje buvę žmonės atrodo tiesiog sustingo nuo mano pasakytų žodžių. Pasirodo, tą patį vakarą, naktį, visi giminaičiai susiruošė namo. Na, kaip ir buvo įprasta, tais laikais žmonės šarmojimo salėje budėdavo iki vėlyvo vakaro ar net per naktį. Jų buvo daug. Tai yra, parvežti visus namo reikėjo 3 pilnų mašinų. Minėjo, jog iš šarvojimo salės visi išeidinėjo apie 1 valandą nakties. Mamai rakinant duris nulūžo salės raktas, įstrigo spinoje, vidinių durų nebegalėjo užrakinti. Gerai, jog buvo išorinis. Visi susėdo į automobilius, tačiau vienas iš jų neužsivedė. Tiesiog buvo techniškai tvarkinga mašina, tačiau nebeužsivedė. Kito automobilio vairuotojas turėjo prikurti, na, žodžiu, užtruko apie valandą, kol viskas sutvarkė. Tame automobilyje, kur prikurinėjo kitą, radijo stotis, bevažiuojant, tiesiog pradėjo pačios junginėtis. Vieną po kitos, kol galų gale nusprendė išjungti visą imtuvą, nors jis ir taip neišsijungė. Trečias automobilis, kuriuo važiavo mama namo, vidury kelio išsijungė žibintai. Turėjo laukti, kol atvažiuos kiti 2 ekipažai, kad važiuojant apšviestų kelią. Visa tai įvyko maždaug 20-50 metrų pravažiavus nuo šarvojimo salės. Kai sėdėjo lauke,
Kai sėdėjo ir laukė automobilyje, mama papasakojo, jog įsistebeilijo į salės langus. Juose pamatė ryškų baltą geltoną kamalį. Ji taip supanikavo, kad liepė ją lydėti atgal ir patikrinti, ar nepaliko neužpusto žvakės. Nežviesa jai buvo tokia ryški, kad pagalvojo, kad kilo gaisras. Nors kiti žmonės nieko nematė, grįžus žinoma nieko nebuvo, žvakės užpūstos. Šiaip netaip visi grįžo namo. Nežinau, ar tai sutapimas, ar tai mašinos ir durų raktai netvarkingi ir prastai pagaminti, ar tiesiog kažkas labai nenorėjo, kad svečiai giminės išvažiuotų namo. Tačiau aš, nors ir praėjo daug metų, galiu net ir dabar pažadėti, kad tą naktį pas mane atėjo jis. Ačiū už įdomų turinį, vakaras su visais daug gardaus juoko. Nice šita buvo visai. Aha. Gerai. Okay. Sveiki, trumpai papasakosiu man nutikusią keistą ir dabar labai krypį atrodantį sutapimą. Viskas vyko daugiau nei prieš 20 metų. Buvo vasaros metas. Su šeima ruošėmės namo jaunesnio brolio pirmajam gimtadieniui. Man tuo metu buvo 4 metukai. Tėvai su močiute ruošė stalą, ieškojo staltėsias taurių ir žvakutės, kurią ruošėsi įsmeigti į broliuko tortą, kurį turėjo atvežti senelis grįždamas iš darbo. Ir žodžiu atsimenu, kad iš niekur nieko pasigirdo labai didelis smūgio garsas. O aš stovėdamas viduryje kambario sakau, senelis mirė. Primenu, kad man buvo 4 metukai ir apie mirtį aplamai dar nelabai ką suprasdavau. Tėvai sako, ką čia šneki. Aš garsiau pakartojau vėl. Senelis mirė. Visi užtilo, pasimetė ir galiausiai nedrąsiai sako, gerai, einam pažiūrėti, kas ten nutiko. Ne iš smūgio garso buvo aišku, kad įvyko netoliese. Močiutė pasiėmė mane už rankus ir nuėjom link smūgio vietos. Atėję pamatėm šalia sankryžos esantį gangilų griovį ir ant jo užvažiavusi didžiulį kamazą, o po juo kažkas griovyje prispausta. Pradžiai nelabai supratom, kas po apačią, bet kai atitraukė sunkvežimį, močiutė iš karto puolė į ašaras, o aš dar iki šiol turiu giliai į atmintį įsirėžusi vaizdą, kai griovyje sutraiškytas mano senelio žiguliukas ir ties priekiniam sėdynėm išlindusi nuo alkūnės iki plaštukos kruvina ranka. Tuo metu atrodė lyg atsisveikinant paskutinį kartą motų ranka. Iki dabar nei tėvai, nei aš nesuprantam, kaip tai nujaučiau. Jei papasakosite mano istoriją, perduokit linkėjimus babukui, per kurį ir pradėjau jūs žiūrėti. Sėkmės. Šitą gerą rokelį. Šitą gerą. Kadangi artėja Halloween'as, jau praėjo Halloween'as, noriu papasakoti apie keistus sutapimus, kurie įvyko prieš 10 metų, bet vis dar giliai įsirėžę į atmintį. Buvo eilinė lakurčio diena, šalta, niuri, tėvai buvo suplanavę susitikti su senelė, kartu vykti apsipirkti. Ryte visi papusryčiavome, mes su broliu išėjome į mokyklą, tėvai išvažiavo savo reikalais, diena nebuvo niekuo ypatinga, tačiau pasibaigus pamokoms ir beinant namo nusprendžiau susisiekti su tėvais. Paklausti, ar jie jau grįžė. Išsiėmusi telefoną pamačiau, kad pusė ekrano juodos spalvos. Niekur nei skilės, nei lūžės, tiesiog juodas. Šiek tiek išsigandau, kadangi telefonas nebuvo senas, senelė neseniai jį buvo atidavusi man, nes jei jis buvo tiesiog per išmanus, bet kadangi namo ėjau kartu su bendraklasiais, nerimas, be juokaujant, greit praėjo, pagalvojau, juk čia tik telefonas. Grįžau namo, buvo tik brolis, abu pagalvojom, kad tėvai užtruko su senelė. Nei kiek nesijaudinom. Tėvai grįžo tik vakare, buvo nuliūdę ir keistai susirūpinę. Pavalgėme ir tada jie pasakė, kad senelė ligoninėje. Net tada neturėjau jokios blogos nuojautos. Ji kartas nuo karto galėdavo ligoninėje, nes turėjo įgimtą širdies ydą. Bet to tuo metu buvau 16-metė paauglė. Jokios nelaimės neatrodė artimos. Juolab, kad senelė buvo dar labai jauna. Kaip vėliau paaiškė, tai buvo labai, labai rimta. Ji patyrė insultą ir būtent tą dieną jos atiduotų telefono pusę ekrano tiesiog tapo juodos spalvos. Po 2 metų senelė mirė. Liko savaitį iki jos mirties pradėjo dėtis keisti dalykai ir su kompiuterio ekranu. Parinkus ekrano paveikslėlį, jis po kurio laiko dingdavo ir ekranas likdavo juodas. Per nelik
Nereagavau iš šiuo ženklus, nes kompiuteris buvo senas, tačiau po savaitę sužinojus, kad senelės nebėra, tikrai nulėjo šaltas prakaitas. Įdomiausia, kad po jos mirties su ekranu viskas buvo ok. Ekranas daugiau netapo juodas nei karto. Žinoma, visam tam turi būti logiškas paaiškinimas. Kompiuteris krėsdavo daug pokštų, ant telefono galbūt tiesiog atsisėdau, tačiau iki šiol kalbant su tėvais apie juos, apie tuos keistus sutapimus, pasidaro kažkaip nejauku. Šitą, man atrodo, irgi mes skaitėme per mūsų podcastą. Gerai. Ne visos buvo išimtos. Galvojau dalinti šią istoriją, ar ne? Dabar kaip tik naktis sėdžiu toje pat lovoje, kur viskas įvyko. Tad nelabai norisi prisiminti, bet važiuojam. Visą laiką, kiek save atsimenu, galėdavau ramiai nieko netrukdoma miegoti, o ryte atsibusdavau žvalus ir pailsėjęs. Tai buvo ir neseniai Prancūzijoje tragiškai žuvo dar visiškai jaunas geras mano draugas. Sužinojęs apie šį įvykį kelias dienas, kažką su juo susijusi sapnuodavau. Sunkiai sekėsi užmigti. Na, bet maniau tai normalu. Tiesiog psichologinis sukrėtimas. Bet tai pradėjo tęstis diena iš dienos, o ryte vis pabūsdavau, pavargęs, visiškai nepailsėjęs. Kai kuriomis dienomis net pašokdavau iš lovos nuo stipraus blogumo jausmo skrandyje. Atrodydavo, kad tuoj apsivemsiu. Nustojau vakarai svalgyti, galvojau, gal tai padės. Bet situacija vis kartojosi ir kartojosi. O pabūsdavau visada kaip antrą nakties, kai ir žuvo mano draugas. Bet prieš keletą dienų įvyko kol kas blogiausias ir labiausiai šiurpą keliantis nutikimas. Vieną naktį sapnavau, jog už durų stovi dvasia, tokia lyg kapišonų užsidengusi vyro formos dvasia. Tuomet ji lietai atsidaro mūsų balkono duris ir iš balkono ramiai eidama, žiūrėdama į mane šypsosi. Vėl pašokau iš miegų nuo pykinimo jausmą ir nebegalėjau užmigti visą naktį. Toks negeras jausmas apėmęs laikė kelias dienas ir vakar pasikviečiau savo merginą nakvoti pas mane. Gal pavyks ramiai pailsėti. Tad ramiai atsigulė į lovą su migome. Staiga vėl pašokau iš miegų, nes išgirdau kažkokį barbenimą į savo kambario duris, lyg braukimą nagu per grublėtą durų stiklą. Kaip visada pykino, kaip visada buvo antrą nakties, per prievartą atsiguliau atgal į lovą, nurėjau gumulą gerklėje ir užmigau. Ryte pabudau stebėtinai gerai pailsėjęs. Atrodė, jog tą nakt nieko daugiau nevyko ir pagaliau nesapnavau. Su mergina nuėjome į virtuvę, pasidarėme kavos ir pradėjome pusryčiauti. Kai paklausiau, kaip jį miegojo, mergina atsakė, kad neblogai. Tik šiek tiek trukdžiau aš. Aš kiek nustebau ir sakau, kas nutiko, negi patalinės neužtenka, ją atiminėjau. O jie tik pažiūri mane ir sako, ne, tiesiog aš miego, tu mane tampai už rankos, prižadini, rodai į tamsą ir klausi, ar matai, kas atėjo. Aš apšalau, neatsimenu jo žadinės, ar juo labiau nieko jai sakęs. Kraupoka, ne dabar visas kūnas nueina pagaugais, tad metas nustoti rašyti. Pažiūrėsim, kaip seksis užmigti šiandieną. Sveiki, prieš 10 metų buvau pas tėvus. Grįžus, nes dar studijavau. Ir buvo atvažiavęs dėdis į svečius. Ryte tėvai išėjo į darbą ir aš likau viena su dėdžiu, kuris miegojo. Apie 10 valandą ryto katė pradėjo durniuoti, braižyti langą, kniaukti, taip darydavo, kai lauką norėdavo. Išleidžiu, jį iš karto iš lauko pusės braižyti langą ir kniaukti. Ir taip tikrai gana daug kartų, aš ją pirmin, atgal. Po kokio pusvalandžio nurimo, bet žiūriu jau 10:30, dėdis nesikelia, nes jis visada pagal tam tikrą laiką keldavosi. Įkišu galvą į kambarį, numiega. Skambinu mamai, ką daryt, kažkaip keistai būtų ateiti ir žiūrėti iš viršaus dėdį adamiegi. Nu maža ką, pavargęs apie 11 valandą, pavargęs gal. Apie 11 valandą jau tikrai neramu, įsidrasinu ir neinu paklausti gal kavos. Judina, nejudu. Tada pasilenkiu ir pamatau, kad jau visi sekretai išbėgė ir be gyvybės ženklų. Nu žodžiu, radau mirusi dėdę. Tada skambutis tėvam, policijai ir taip toliau. Paskui sėdėm visi
pagrabę, pradeda šnekėti kaimynai, kad tą naktį labai daug kas sapnavo gyvates, kad dabar visokių sutapimų buvo. Ir teta, mirusio dėdžio žmona, pradeda pasakot, kad pas ją tą dieną buvo anūkas, jis buvo apie 4 metų ir ale turėjo įsivaizduojamą draugą, lyg tai vardu Tomas, sako, ateina apie 10 valandą ir sako, seneliui reikia viju, viju, viju. Teta klausia, o kas tau taip sakė? Nu, jis atsako, Tomas. Žinoma, niekas nekreipė dėmesio. 10 valandą pas mane namuose katė buvo pablūdus. Ir prieš 11 valandą vėl ateina anūkas ir sako, seneliui reikia viju, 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 viju. Nu, tipo greitosius. Ir nueina. Ir kažkur už pusvalandžio ta sulaukia mano tėčio skambučio, kad dėdis mirė. Tai šiur pasieina dar ir dabar apie to draugo, dėl to draugo Tomo. P.S. Nors ir neradau mirusį dėdę, bet jokios baimės, jokio išgaščio nejaučiau. Net tam kambaryje dabar aš jaučiu ramybę. Tai vis pagalvojo, kad ir būti išėjo ramiai ir beskausmo. Tiesiog sustoja jam širdis. P.P.S. Jūs ir jūsų damos esat nerealų. Šaunuoliai taip ir toliau. Gerai, liko nebedaug. Sveiki, puikus podcastas. Papasakosiu apie sutapimą, kuris vyko mano mamos mirties dieną. Mano mama mirė rudenį, kai niūrios ir žvarbios dienos pradėjo tapti kasdienybę. Mama iš pasaulio išėjo naktį ir iš ryto važiavome su tėčiu ir broliu rinkti laidojimo vietos. Diena buvo labai vėjuota, apsiniaukus ir lėtinga. Pravažiavome gal pro kokias 3-4 kapines, nei vienos atrodo netiko ir iki kol atvažiavome prie paskutiniųjų mum galimų kapinių. Jų valdytojas, ar tas žmogus, kuris rūpinasi tais dalykais, parodė kelias vietas, kur būtų galima laidoti mamą. Priejus tikrai gražią, ramią vietą, pažiūrėjau į tėtį, brolį ir žvilgsniu supratau, jog ir jiems ši vieta patinka. Pasakėme, jog ši vieta tinka. Mum jau beinant prie mašinos išgirdau tėčio žodžius, kad pažiūrėtume į dangų. Dar kart priminsiu, jog diena buvo labai bjauri. Vaizdas danguje šokiravo. Ant tų visų pilkų ir bjaurių debesų atsirado 2 vaivorykštė. Tėtis, kuris yra visiškai skeptikas ties dievų ir pomirtiniais dalykais, padėjęs rankas ant mano ir brolių pečių, tyliai su guzu gerklėje ir per ašaras pasakė. Ji parodė, kad čia jai tinka. Toliau visa diena buvo tokia pat bjauri, oras iš vis. Toliau visa diena buvo tokia pat bjauri, oras iš vis pagerėjo, gal tik dieną po laidotuvių. Nežinau, ar verta laikyti to sutapimu, bet dieną po mamos mirties į jos telefoną paskambino draudimo agentė, kuri dar nieko nežinojo apie mirtį ir pasakė, jog šią naktį baigsis gyvybės draudimas. Tokie 2 sutapimai įvyko mano mamos mirties dieną. Gaila mamos. Sveiki, man šiuo metu 22 metai. Papasakosiu istoriją, kuri nutiko, kaip maždaug man buvo 14 metų. Gyvename nedideliame miestelėje Tauragės rajone. Gyvename nuo savame name, nebute, su tėvais, močiute. Močiute gyvena pirmame aukšte, o aš gyvenau antrame. Mano ir tėvų kambarį skyrė sieną. Grįžau po futbolo vėlokai pavargęs, tai tą vakarą, kuris nieko kaip ir neišsiskyrė iš kitų, nuėjau miegoti. Galbūt žino tą jausmą, kai atsikeli naktį, lyg siela būtų grįžusi kūną, toks staigus atsibudimas. Tai va, man taip nutiko. Buvo tamsu, nežinau, kiek buvo valandų, bet toks jausmas, lyg mane kažkas stebi. Pakėlęs galvą, į kojų galą pamačiau baltą siluetą. Kažkokia lyg mergaitė, tamsiais plaukais, keistai atsitūpusia ir tiesiog žiūrinčia į mane. Žiūrėjau į tą keletą sekundžių, labai išsigandau, kadangi mano lovo buvo prieš sienos, už kurios buvo tėvų kambaris, tiesiog užsimerkiau ir pradėjau stipriai belsti sieną iš alkūnės. Aišku, visiems tikriausiai pohui ant manęs buvo ir niekas neregavo. Atsisukęs ant kito šono, vos kvepuodamas, stengiausi užmigti, kažkaip pavyko tai padaryti. Ryte atsikėlęs iškart pažiūrėjau į tą vietą, ar negalėjo būti daiktų. Kažkas numest ar panašiai. Tai prasme, ar man negalėjo tiesiog, kaip nors sukritę daiktai atrodyti. Kaip tas siluetas.
Negalėjote, nieko nebuvo. Kompiuterio stalas tiesiog žinoma, tiesiog. Žinoma, pasakojęs tėvam ir močiutei sulaukiau tipinės reakcijos. Draugai sako, kad galbūt buvo miego paralyžius, bet aš galėjau pajudėti. Pernai tai buvo nutikę mano močiutei. Mano močiutė yra jaunatviška, labai faina moteris, labai man padėjus. Ta močiutė, kuri jai naktį išslinkdavo iš namų, slapčia žiūrėdavo, kad tėvai nepasigestų. Jei pasigestavo, įspėdavo, kad grįžčiau namo. Žodžiu, maladiec. Nesmė. Turėjau nesnį brolį, jam buvo 12 metų, blėt, giminės pristatymas. Jam buvo 12 metų, mačiutė 7-5. Kai grįžau į kaimą, papasakojo tokį nutikimą. Ji gulėjo lovoje, žiūrėjo televizorių. Televizorius yra pastatytas šalia durų. Duris yra dešiniau gal metrų. Ji pasakojo, kad žiūrėjo televizorių ir labai aiškiai pamatė, praeinant kitame kambaryje mano brolio ūgio baltą siluetą, be jokio garso. Ji galvojo, kad mano brolis nori ją išgazdinti ir pasislėpė kitame kambaryje už sofos. Atsikėlė, nuėjo pažiūrėti kitame kambaryje mano brolio nuėjo pažiūrėti, bet nieko nerado. Paskambinus broliui, brolis pasakė, kad jis yra antrame aukšte savo kambaryje ir žaidžia su kompu. Ji labai išsigando, sumelavo, kad jis įjungė telefoną ir reikia jį sutvarkyti, kad jis nuliptų ir jai ji nebūtų viena. Mano žiniomis niekas nėra nusižudęs ir nieko panašaus anksčiau nėra taip įvykę. Nieko neįvyko ir po to. Tiesiog va toks nutikimas. Turbūt kitą kartą, kai eis kunigas kalėduot, reiktų įsileisti, o neapsimest, kad nieko nėra namie užrakinus duris. Ačiū už podcast. Prieš paskutinę istoriją. Žodžiu, būdamas visiems 14 metų kažkodėl nutinka viskas. Žodžiu, būdamas kažkur 14 metų, su drauge labai mėgdavom eiti fotkinti į senas kapines. Ir vieną iš tų daugelio kartų nuvarėm į žiaurį senas ir gan apleistas kapines. Ten iš karto atmosfera kažkokia netokia buvo. Na, bet vaizdas toks nenuostabu. Vaizdas toks nenuostabu, kad ir jausmas nekoks apima. Mes pafotkinom, pasivaikščiom, bet žiauriai nejaukų ten buvo, tai greit dingom. Po kažkiek tai laiko, lyg sutapimas būtų, pradėjom įdomus dalykai vykti. Draugos namuose girdėjom žingsnius, nors buvom tik dviese, nu okei, galvojom vaizduoti, ar gretimo būto kaimynai, ar šiaip debilės prisigalvojom. Po to draugės kambaryje gerai pritvirtintas didelis veidrodis krito ir dužo, vos ne ant jos, bet okei, gal tik atsitiktinumas. Prasidėjo dalykai ir mano namuose. Pradėdavo literaliai drebėti mano kambaryje esantis veidrodis, lempos, apimdavo keistas jausmas, lyg kažkas visada šalia, miegodavau tik veidų į sieną ir net bijodavau atsisukti į kitą pusę. Trankėsi durės. Net mama, man būnant tuo metu dar mokykloje, pasakoja, kad kol manęs nebūdavo, mano kambario durys iš visų jėgų trankėsi į sieną. Nors norint jas pastumti dar reikėdavo nemenkai stumtelėti. Viską bandydavom paaiškinti kaip atsitiktinumą, bet kuo toliau, tuo blogiau buvo. Pakliuvo proga persikelti į naują butą, tad išsikraustėm iš to seno buto. Įsigijom katę, bet net ir naujame bute jį kartais random pasišiauždavo, žiūrėdavo į vieną tašką, šnypždavo. Nu labai nejauku, bet po kurio laiko viskas nustoja, nes mama pridėliojo visokių šventinių vandenų ir rožančių. Gal padėjo. Neaišku, kas ten buvo, Zaibis podcastas ir panašiai. Okay. Latviškai parašytas laiškas. Daidelis ponas. Esu jūsų didelis fanas, stebiu jūs nuo pirmojo epizodo, labai džiaugiuosi už tratata, gražų žodžiai, ačiū už tuos gražus žodžius. Nu ir baisi istorija. Visą savo gyvenimą Lietuvoje aš gyvenau tame pačiame name su mama ir broliu. Namas buvo labai senas. 1920 metų statybos ir stovėjo miestelio viduryje tarp mokyklos ir bažnyčios. Pats namas nebuvo labai ypatingas, tačiau visi mes pastebėdavome, jog pasilikti jame vienam tapdavo labai nejauku, labai greitai. Dažnai grįžus iš mokyklos, mano brolis neįdavo į vidun ir vietoj to laukdavo mamos laukia, kol jį grįž po darbo. Kažkokių paranormalių dalykų nevykdavo taip dažnai, bet kaip jums pasakojo Bartuševičius, namas tiesiog pateikdavo psichiką. Aš pats namie vienas dažnai nelikdavau, bet yra buvo atvejis, kai laukiau mamos grįžtant
iš pasisėdėjimas su draugėmis, man buvo 13-14 metų, iš niekur nieko namuose dingo elektra. Buvo vasaros vakaras apie 21 valandą. Tad labai tamsu nebuvo. Aš buvau pakeliui iš savo kambario patikrinti, ar tikrai visas namas prarado elektrą ir tik mano kambarys, ar tik mano kambarys, kai tuo metu mano dėmesį kažkodėl patraukė mamos pirktas paveikslas. Paveikslė pavaizduoto 6 kaukės. Man jis niekada nepasirodė išskirtinis, bet kažkodėl būtent tada jis mane sustabdė. Aš į paveikslą įtemptai žiūrėjau, gal kokią minutę, jaučiau, kaip mano širdis kažkodėl plakė, vis greičiau ir staiga išgirdau labai tylų šnipždesį tiesiai man į dešinę ausį. Run, bėk. Tai aš nieko nelaukęs ir skuodžiau laukan. Tik tada pamačiau, jog aplinkiniai namai taip pat buvo ko gero be elektros. Šitą visą reiškinį tada nurašiau kaip sutapimą ir savo vaizduotės reiškinį. Bet likusį vakarą laukiau mamos grįžtant lauke. Dar turėjome nutikimą, kai vieną naktį viename iš kambarių tiesiog paėmė ir atsilupo visi tapetai. Tai taip pat nurašėme kaip sutapimą ir blogą savarankišką tapetavimą, nors to sienas stovėjo ištapetuotos apie 3 metus. Bet tai, kas mus stumtelėjo apleisti namą, nutiko 2009 metų vasarą. Nors namas stovėjo miestelio centre, jame vis dar nebuvo įvestos kanalizacijos. Mes nutarėme šitą problemą galiausiai susitvarkyti patys. Su dėdės pagalba pradėjome eskavuoti duobę šalia namo, į kurią turėjome planą dėti didžiulę banką nuotakoms, nes jungtis prie bendros kanalizacijos tada nebuvo galimybės. Iškasėme maždaug 3-3 metrų kvadratūros ir maždaug 2 metrų gylio duobę. Aš ten nedalyvavau, bet pasirodo, jog dėdė su darbininkais ten kažką rado. Kažką, kas juos privertė sustabdyti darbus ir nutraukti visą projektą. Mama niekada apie tai nenorėjo kalbėti, bet tą pačią vasarą, netgi kelių savaičių bėgyje, mes labai skubiai iš namo išsikraustėme. Namas tebe stovi ten, duobė tebėra, tiesiog pridengta lentomis. Namas paliktas būtent taip, kaip ir buvo. Mama nenorėjo nieko iš ten pasiimti, kad netyčia neprisikviestų draugų iš pasakos. Jeigu jums buvo įdomu ir yra galimybė ten filmuoti savo podcastą, galit nuvažiuoti tenai. Fuck you. Ne. Ačiū už laišką. Ir ką, ir tai yra paskutinis laiškas, kurį aš perskaičiau. Mes užtrukom beveik 2 valandas. Galim pastebėti vieną dalyką, kad visose istorijose dažnai atsikartoja amžius 14 metų. Galbūt tuo momentu žmogaus smegenys formuojasi ir yra išskiriami kažkokie hormonai, bet būtent 14-mečiai labai dažnai mato įvairiausias dvasias. Ir ką, nežinau, daug visokių laiškų buvo, gali tikėti, gali netikėti, mes tiesiog nesakome, kad tai yra kažkoks tikras turinys, tiesiog prašėte mūsų, kad mes padarytume tokį dalyką, kad pasidalintume laiškais. Taip pamanėme, kad mūsų kanalui būtų visai neblogai atiduoti duoklę jums žiūrovai ir įrašyti va tokį specialų kontentą su laiškų skaitimais. Nu ir tada pabaigai aš galiu papasakot vieną labai trumpą istoriją, kuri yra nutikusi mano tėvams, ne man. Bet aš jie tikiu, nes tikiu savo tėvais, jie yra jauni. Žodžiu, buvo taip, mano tėtis turėjo geriausią draugą savo, su kuriuo jie buvo gimę tą pačią dieną. Su kuriuo ėjo kartu į mokyklą ir su kuriuo sėdėjo viename suole. Mano tėtis su savo draugu apsiženijo, susitokė su 2 moterim, viena iš jų yra mano mama, ir mano mamos mokyklos geriausia draugė tapo mano tėčio draugo žmona. Žodžiu, daug tokių gražių susijungimų gyvenime, bet atsitiko taip, kad mano tėčio draugas buvo nužudytas
Ir jisai buvo jaunas vyras ir aš atsimenu tą naktį, aš atsimenu tėčio reakciją, kokia buvo, šiaip visų žmonių reakcija, kokia buvo. Ir įvyko laidotuvės, metinės po to, po laidotuvių. Ir mano tėvų kompanija, draugai, visada per metinės susirenka, važiuoja į kapus, tada grįžta namo, sėdi vakare, šnekasi, dalėjasi prisiminimais apie jaunystę, apie tą žmogų ir panašiai. Ir mano tėtis, kadangi jie kartu užaugo, kartu jaunystė, buvo pats geriausi draugai, jie, mano tėtis grojo gitarą, ir tebe grojo gitarą, ir jam skambindavo labai dažnai, o jis labai neturėjo klausos ir labai juokingai dainuodavo, bet nu, tai buvo toks gražus prisiminimas, bet jisai mano tėčiui visada sakydavo, davai Alvida, pagrok. Ir jie kalbėdami šitą istoriją, žvengdami kažką namuose, pas mano tėvus susirinkus draugų kompaniją, šnekėjo būtent apie tą žmogų, per jo mirties metinės, visi draugai artimiausia susėdė kartu. Ir buvo, man atrodo, taip, kad tėtis sako, nu va, kažkaip prisimenė tą žmogų, sako, nu va, kažin, girdi, jaučiu jisai mus, nes sako, toks jausmas, kad yra šalia, kad jisai girdi mus, kad yra šalia, kad čia dabar atrodo, kad dalyvauja šitam pokalbį, kad juokiasi kartu su mumis. Ir tą akimirką nutrūko mano tėčio gitaros styga. Sutapimas tikriausiai, o nors mes norėtume manyti, kad tai buvo iš tikrųjų. Tai va, čia tokia dar mano pabaigai desertinė istorija. Ačiū, kurie klausėte, kad ir prasukinėdami. Ačiū mūsų rėmėjams. Riešutukas.lt Patys skaniausi ir sveikiausi riešutai. Ir Bioteko Bakteo Philips lempa, kuri apsaugos ne tik tai nuo bakterijų, bet ir nuo dvasių. Tai čiau, ačiū, kad klausėt.